Tu nori pasikeisti? Nu, ne šitas, kuris dabar yra, aš užmiršau. Sakėjai, kuris yra. Šitas turiu. Jo, šitas, na, jis lasgo. Nu, lėni varom, lasgo. If you mess with me. Ahodas tai strina, karai. Ką? Ahodas tai stri, bet strimint pradedi grinai. Va, va. Tokie hai, baigtų savo strim. O, vienas viewer'is. O, maka. O, maka. O, maka, tiki, tiki, tim. O, maka, meow. If you mess with me, you're gonna get smashed. Eina, gal pradėlio? Nei, ne, nesu, ne ant to esu. Hey, dot, like, button. Ama kiti, kiti, kiti. Ama kiti, miau. Vėra, tik negroto, negroto, ale, bandom negroto, bandom negroto. Oh my god, tu jokauji, tu lyvinai, dude, what? Lini, Lini, girdė mane. Čiu, jis žiauriai lagina, aš taip spėjau jiems. Gali būti, kad labai lagina. Ne labai, bet labai, labai lagina. Ten... Jei lagina, I'm sad. Nebent man čia indiks tiesiog lagina. Alo, lagina ar nelagina? Streamas. What the hell? Žinai, what the hell, kai lagina. Jis emkės. Aho, tai lai. Vėl parašykit, ar lagina, nelagina, nes man džiaugiai lagina, man trus, kad čia įimti pas mano. Vai, visi rašyt, lagina ar nelagina, nes čia gali būti, ką man vienam lagina. Kojorti, visi, aliu, žiekit. Kojorti. What the hell? Nu, aš neapėjinti, ką kalba, ar streamas lagina. Nes jeigu jums irgi lagina, nu tai... Nes man čia lagina, čiuoja. Jeigu... Tiesiog gal aš išjungsiu tą YouTube'ą, nes... Ne, bet kaip... Okay. Kur tu, vai? Išmeta. Aš tiesiog leidžiu, kur daug žmonių, gal kokio nors vieną kilą paimčiau. Bet jau lyvinai, tai lyvinai. Gerai, man intikas lagina. Let's go, guys. Gerai, kai jums nors nelagina, man patinka, kai jums nelagina. Kur jie čia šaudos, what? What? Galit man kažkas paaiškinti, kur jie čia šaudos? Aišku, kažkoks čiuos. Ir dar naumets, aišku.
Kaip tu vadini aš per Twitch'ą? Per Twitch'ą, čia YouTube'as. Ai, tu YouTube'e? Aš nau mes, dude. Headshot'as būtų. Jam toks gražus būtų headshot'as. Tik nespėjau šau. Nu ką aš turiu padaryti, kad aš viens pats? Žaist. Ką aš turiu? Jo, viens pats žaist. Ten tau dar muzika, eina iš background'o. Jūs dabar nematysit, tai sorry. Aš negaliu muzikos paimti, rip yra. Nes aš kažkodėl negaliu įjungti muzikos, rip, jo, žinau, rip. Nauja dansa galit gaut, kas nežinojat, šiandien trajautinau kažką ir pamačiau, kad challenge'ai nauja. Gali gaut challenge'us. Nu, Lini, dai, baig, mums taip su Ninz, Izuna buvo, ne su Ninz. Grinai, jam pirmas game'as irgi kažkas tam buvo. Rač, aš padėjau laiką. Jo, visi laiką, ar užmiskit. Tai kad tai Zebi pirmas yra. Pirst. Nu, nesas. Nedaryk tokį garsų darbą, nagos. Jeigu nežinoj. I'm a Peppa Pig, this is my little brother George, and this is Mama Pig. Pem, šešias peržiūros. Ne, alio, man ant Discord'o, žinai, kodėl apsimokėtų eit? Na. Aš tik atėjau ir iš karto laikinu, nice. Ant Discord'o, ant Twitch'o yra, kad kaip pafollowina girda soundus ir tipo, tipo follow soundai yra ir taip toliau. Tai ten biši geriau yra. Bet nieks nevarytų. Kur šiai yra, kur pažymėjau? The shark. Jau damurva. Na, tai aš nesuprantu. This is the shark, ar tu angliu? Ai, aš galvau, kad tu nesuprant, kas the shark ir... Žinau, Zebim. Kas jį parašė? Kas nelaikina, tam kažkas galvoja blogai ar kažkas tu. Jo, geriausias, čia dvi teimus atsargiai. Galim, ai, tenais vieną teimą varo. Varom pagrindinį. Ai, ne, nu čia 3, 4, 5 ar 4 teimus. What we are going to... Pas mane reikėjo lendint, ką tu darai? Zebim, taip, dar į Facebook'ą numes. Nu, jeigu tu vėl mėsi, nu, tai aš nežinau, ką aš turiu daryti. Kartu bėgu išgersiu. Prie mane žmo. Krūmose slėktis. Aš... Aš ateinu, pala, nemirka, aš ateinu pas tave, ne. Baik. Na, o, matėt, žemaitis pro. Visi rašom žemaitis pro. Nušovėms, tai matėt? 10 pointsų paėmė mums. Gerai, žmogaliukas. Ne. Pagrindiniam name ant stogo, atsargiai. Jeigu lagins, tai streamą, tai sakykit. Kad žinočiau. Tu čestas, kaip jie čestą nepaėmė? Dude, ar jų tam urvats? Ne, ką tu, nu, ko tu nesakai, kad tu pušini? Aš nieko nepušinai, susikrūmė buvo. Gerai, sorry, nepyk. Pirai vietoje visi yra. Ką žinau? Kai snaipa, žiūrėk, gausiu.
O, maga, aišku, spray engage'ui reikia. Ai, atsiprašau. Aš kojyčių nematau, aš būčiau jį nušovęs, aš kojyčių nematau. Kur mano kojytės dingo? Nu mano kojytės... Matiūt, amaga. Amaga, sad life, sad life. Not a bad Minus keturias, oi, minus penkias dešimt. Vienai kūno kojytės, dingo, aš keurai per krūmus galėčiau nušaut. Kodėl man nerodo tavo streamą? Kodėl man nerodo kojyčių? Kodėl man nerodo tavo streamą? Kam tu reikia streamą? Rodo official blog. Ką? Vėti. Tu net tą žiūri streamą, gaidelį. A tai kur tu? Nu tai gal eik į bone klaną, į patį bone klaną eik. Resource minigame, pick up map, eliminate netflix, quest progress, ammo vehicle. Nu tai kodėl man kojyčių nerodo? What? Kaip eluoja viskas? Žinau. Tai sakau, čia reikia kažkaip, nemanau, kad yra kaip susitikti. Bet aš garsą padariau, tipo nuresetinau. Enable foot controller yra on padaryta. Ne, aš daug čia kažkas susibuginė yra. Ai, va, radau. Krista, hi. No, I'm not here. Hello, hi, nevagina. Nu pagaliau buvo vėl užsibuginęs esu. XD. Intex man nelagina. Nelagina. Aš gyvenai žiūriu HD. Aš žiūriu HD. Kaip gduot taškas kom. Nu eikit į Enibą ir ten panaudoja kodą ZGI. Tenais nuinate ir panaudojate kodą 80 plus 50 ir tada bus 50 tūkstančių. Galime derik varyti, nežinau, kur nori tu varyti varmą. Ok, boomer. Tu labai lagini. Aš esu, negaliu kalbėti. Kodėl negali kalbėti? Tai nelagina reiškis. Nu tai kartais palagina, nes kuka visą laiką lagina. Zebim, jau susiradai mergą. Vakar neturėjai, gal šiandien turės. Nes tai sleidžia, ne? Na, jis sleidžia su du vaikiučiai. Vaikučiai tokie, kur labai norėtų vaikučių. Gerai, baigiam jūsų, aš nekiet reikia normaliai žaisti dabar. Reikia nemirt vėl. Vėl bus, kad mirs. Tas žemaitis pirmas, aišku, vėl. Kas su nu? Tu čia dar iš manęs tyčiojas? Patysios. O kažkas dislaikino ant streamą, Linas, aš čia. Čia Linas dislaikino.
Jo, Linas dislaikino, nebijokit. Maruozas čia mums dislaikino. Čia yra. Čia Maruozas dislaikino. Toks kas yra? Bet neįdomas, yra tas laivas. Nu, na. Kažkokie dalbarobai čia streamino. Na, taip, to. Nesikeik. Family. Matom. Family. Oi, kitų nusikeikti ką tik. Pakeikimas. Papeikimas. Tai, jeigu buvo dislaikinas, tai kaip, tipo, palaikinu? Grinai, dislaikinu ir palaikinu. Nu, kas čia per vaikas yra? Jaka. Legendary chests. Violetinis takas. Man duok. Aš pro. Jo, tu labai pro. Aš Kingui duočiau, jeigu būtų toks pro headshotas vien tik šaudo. Taigi, žinot, kad Kingas pro, ne, yra, jeigu nežinot, tai nežinau, ką su jums daryt. Aš mes pro langą. Nu, kur tai esi? Ko čia visus vaikais vadini, zebium? Pataikymai, nes neskysiu, gal vaikelis vėl. Duokit man heavy, aš nematau, kur heavy's. Tai gal pataikysiu vėl kokių crazy shotų, žinai. O, magu, nepataikau, padėk, aš nieko nepataikau, grinai. Jums reikėjo pasitreniruoti šaudyti. Nu, eik. Nu, eik, sakau, taip. Ai, Linė, aš tau nerodžiau. Tik nesakykit Fortnite'ui. Alio, Linė, ateik, parodysiu. Linė, ateik. Ateik, greičiau. Nu, greičiau. Nu, negre... Ne, nu, nenužudyk jo, palauk. Nu, ateik. Nu, žiūrėk. Uždaryk tas duris. Ne, čia duris padaryk. Nu, nespėjau. Kas yra, zabim? Žinau. Va. Padaryk duris, greičiau, padaryk čia duris. Greičiau, daryk duris čia. Padaryk duris. Nu kas neima? Že. Nu arčiau gal reikėjo padaryt. O, maga, tu suprant. Nu ne, dar ne tą padariau. Žiūrėk, pasitrauk. Atidariau greitai. Nu ką, račiai. Neinu čia su tavim, kai tu žiūri. Snaiperio, kulkų gal duosim. Mes vieną tą turiu. Gaidėlį. Ai. Turiu vieną mini, what? Kodėl čia vienas minis? Bet... Nu, duok snaiperio kulkų mums... Ką, račiai, su juo žaisti? Ėm. O dar kulkau. Čia kažkas vaikščiau. Šaudu kažkas. Ui, ne, kam aš jau dabar mirsiu per Eliną. Klip. Atsisukit streamą ar ką nors padarykit ir klipinkit kažkas. Aš noriu dar kartą pažiūrėti šitą klipą. Eik, tu gėjaut. Čia dar kvartu. Kas matėt, tas pro yra. Nu, Lininu. Tu greičiau. O, kad tu ne pas mane eini, ką aš turiu padaryt? Jis ne, kad pas mane eini, nuo manęs bėga. Grinai. Kas yra to? Pledžiamai. Niekur nebėgau. Nebėgau dar, sako. Sakau, parplaukė, ne, nieko nedaro. Nu, bet tu sakėjai tada, kai mes jom pratulika, kad parplaukė. Žiūrėk, nu, jie nais ir aš tave atrabūtins. Nebijok, vaikutė. Kur jie yra, nebemačiau, jie čia jie tenais. Va, tiesiai, aklas. Va, stovi vietoj. Kur? Meluoju, aš čia... Ne, ne, aš galiu pasirimti. Bet kaip tu parsisiūsi, nes kažkaip nebe, neišseivina į streamą. Kur jie yra? Tu baigsi man meluoti rimtai, kur yra. Nu, degaliniai yra. Na, matau aš jų. Tie laukia manęs turbūt. Nematysiu to. Jeigu
aš miriau, tai aš kals. Tu kals. Про YouTube мы по 3 сканера тоже, да. Да я детенька, его гали. Дар зона, эй, кто намучил, не скейкент. Как аж бегсу, аж специально ты бегсу. Ну, бля, погоди, ау, йо! Что дар ты метас гали атеет, кур аж и нашовил. Что дар шаудо? Pagrindinio. Nu grįjo. Kad tu akusiais. Nereidži. Taigi matau, tik šaudyt nenoriu. Nes dar pats mirsiu. Per tave. Per tave? Per mane, ne? O, šims pėm. Kas čia pataikė? Oi, mums dar zona. Mums dar zona. Šaudyt nenoriu. Tai jo, nu, aš nenoriu šaudyt. Tad dabar tai jau šaudo. Nes toks gražus buvok. Alio, kodėl jis čia taip daro? Aš nesuprantu, žemaitis. Žema toks. Kada jau? Mūsų zoną reikės. Nu, matau, ne... Rebūtink, sakau, aš nesakau, kad ten žmonės. Gerai, mums dar zoną bėgti reiko, ten pilna žmonių. Da. Jo, jo, pabandyk, pabandyk. Čia vėl šaudos. Bėgi zoną. Mėl naimkį yra, ten mėl naimkį yra, ten mėl naimkį yra, pasiimk. Pasiimau, pasiimau. Dar ant kalno šaudo. O, magai, mane šaudo. Knoklų vieną, knoklų vieną, tenais nuokintas vienas su heavy knoklų tenais yra. Bet tiesiog jis nerevaivina labai gerai. Revaivina, revaivina. Dobai, jie nais. Čia gultruperis yra, ar kaip jis vadinas? Skultruperis. Koks berniukas yra skultruperis? Ačiū. Bėk, Lini, mirsi. Nu tau, tau. Bėk, Lini. Ko, zona? Kaip nesiseka? Pažiūrėk į zoną. What? Kai nesiseka rimtai, vat. Im bendžu, ar tu atumėt kitą radai. Gerai, nemėgau. Greičiau, greičiau, čia campfire'as yra. Gražiai. O, man kaip čia nehitas. Jo, jo, čia campfire'as yra tik. Ar man gydasi? Ne. Ar tau vėl lagina? Greičiau mums sezoną reikės. Žmogus! Mes mirėm, nes aš metsiu neturiu. Nu, spamink, spamink tai. Nukritau! Man pi... Nuo tokio mažo nukritau 5 gyvybės paliko. Normaliai? Normaliai? Nu nemir, klipkai. Nu neturi man špedų ir dar nau mes. Nu atsiknis. Nu blėma, nu Lina, tu žaisi normaliai, ne žaisi, aš nesuprantu. Galinai, mes per Lina punktus prankam. Bet ar švengiausiai? Apšiai nekinga, vienas pat žaidžiu, grinai. Nu ką? Bet paaiškinit, kaip aš turiu pažaisti, kai vienas pat žaidė. Oh my god.
vieno žaidimą. Kokį vieno žaidimą? Kaip pasiri pažaisti? Gražiai! Pavyzdžiui, galėjai pas mane turėti, ne. Jeigu metų būčiau turėjęs, aš būčiau tą vaiką da baigęs. Bet ne. O, maga nupatylė. Vien žaidžia. Contender Liga. Kokia pirma lyga yra, kas žinot? Starter lyga, ar kaip ten jinai vadinas? Kas žinot, pasakykit, kokia lyga yra pirma. Niekas nebežiūri tos streamus, šių galime endinti. Pirma. Tai mes nusirėsim iki tos pirmos lygos. Mes visėsim... Nu, pakeva! A, tu debils, aš jau ką reči. Nu, aš jau varau. Nu, blabba. Nu, ką tu blabba? Tai kur tu lendant nori? I čia. Kur? Ir atėjau. Nu, čia ne vienas žmogus nėra. Jie. Vienas žmogus. Ir tas... Į mane jau šaudo kažkoks čiuvelis. Ne vienas šio to nepataikė, grinai. Kodėl tu nuo manęs taip toli? Susikaup! Dai, susikaupam. Ne, rimtai čia bežiūri kažką streamą. Nieks nežiūri. Nes mes krentam pointsais. Lins, ai, nu gerai, nematys, kaip aš blogai žaidžiu. Ateina link manęs. Ačiū dievui, vienu žiūrėtą. Nu, taip, stimėts. Normal, stimėts. Tik, kad tu pats kuriesi nuo manęs. Nu, tai sakiau, dar vienas žmogus atsilikęs lendino. Čia kažkas žmogus lendina. No, kroknau. Tau kryšiai šokdauninti reikėjo. Pričiau. Let's go, free killą davė. Šaudai mane, šaudai. Kaip tu pataikiai? Pričiau, valio ten žmonės. Aš bėgai išgeriau. Pažymė, kur jie dar sėkti. Tenais. Ateik į namą, alio. Jie nežinau. Greičiau, jie ateina pas mane. Nu, alio, nu pat... Nu, aš nekenčiu. What the fuck? Ateikit! Bėg, konutė, bėg. Kaip tavęs sugebėjo suspėmintų man paaiškink? Žiūrėk, į nemato manęs. Kurie nubėgo? Čia yra manęs. Ant stogo. Kodėl jie manęs neieško? Gal tavęs ir ieško? Ai, ką? Ir manas turbūt. Mirai, blemba. Kaip tave taip sugebėjo suspėmint, aš niekaip nesuprantu. Aš į vieną šaudžiau, kitas manas suspėmino. O tai, o taip reik žaisti.
nu kaip tu sužinojai, kad aš čia? Nu, žulinį, nu... Kaip aš tu... Nu, blėt, užpisai negyvai, grinai. Kaip aš tu, blėt, tu kurva vienas laimėjai. Užpisai negyvai. Aš jūs taimi minusą išeisiu. Susikauk. Gerai, kad išeisiu. Jeigu mes to norim. Neužpės gerai. Dudes. Niekam čia neįdomu žiūrėtis. Net neįmanoma pažaist. Kaip aš turiu laimėti, jeigu jisai net nežaidžia? Panama idėja. Tikrai įdomu. Ehodai, tu tikrai įdomu? Čiui, palieka telefoną. Išeina, ką nors kitką veikti. Saka, ai, tink žiūrėt. Skaup! Kaip tu, pavyzdžiui, vakar gerai žaidėjai? Dabar kai koks kiaukšas. Viskas tau šelnus pakeikimas. Pakeikimas. Spėjimas tau šelnus. Ai, pakeikimas. Ne, ne. Ar iš jo rabiaudėt? Ne, aš krisiu. Varau čia. Lini padarėj, Matija, kad reikėjo nusiųsti iki... 5 arba 2, tu sakė, gausim. Ja. Va? Kodėl tu ten, tai... Kodėl tu visai peržemai, jo? Stolik. Ehodai, pakalbam apie ką nors. Užvesk mintį. Jeigu sakai, jau žiūri streamą. Tu ga. Mes kaip tik į jachtą varom, man reikia 10 sekundžių ten padensant. Tie nauji challenge'ai. Bet aišku, jis ten nusileido, kad aš mirčiau. Kur zuodam? Dinara. Lini BMW ar Audi, sakė. Audi? Man tai abu du geri ir taip žiūrim pagal markės kokios. Kaip tavo ehodai? Audi, va, taip, man taip pagal markę. Nu, ir taip, pagal markę, va, ką aš nusišnekučiu. Sok, pavyzdžiui, spalva, arba kokia Audi. Ir, pavyzdžiui, yra, Audi yra ir blogų mašinų, ten visokių, pavyzdžiui, senos Audi, tai ten tokios kažkokios trash. Aš miriau, sako, jis mirė. Sveikas, Deadpool'e. Kur Deadpool'as?
Same, ahodai, tas pats man ir. Net pūlas, jis jau mirė. Nuo mano akies. Hehe, boy. Aš dar atsigydysiu šitais botais. Nu mirk! Nu, Dešimt laikų ir Linas nusiskuta plauką, žinot kas būtų? Štuką laiko ir nusiskuti plaukus, pys 10 kus subscriberių. Ne, gal geriau plaukais atvesnė. Ok, boomer. Matėt? Aišku, jis viską pasiims. Taigi toks progo lengvuolis čia. Išėjai tolia. Man visą lūtą pliko. Kodėl tu nepasėmėjai violetinio pampo, pavyzdžiui? Nes aš tai tikrai neims, aš su juo nešau, nepataikau nieko. Nu tu kėlį, pūs! Kodėl aš taip... Aš pastrigau! Kodėl aš taip ilgai? Kodėl aš taip ilgai variau? Aš variau apie 10 sekundžių kažkur, nu gal mažiau, bet what? Mama! Man bazuka, man! Geis. Nu tai pasiim, kas yra? Ne, aš neims. Jeigu tu nors vieną nušausi, tai... Bet ar tikrai tu ką nors nušausi? Jo. Nu tai žiūrėsim. Blet, jeigu nenušausi ir mane davei bazukos, nu tai ką aš čia su tam žaisti? Tu pats kaip turėjo. Ne, aš niekur, tiesiog niekur skau, kad nepyktum, žinai, paskui. Jo. Na šitaip skau. Kur nori varyt? Addison Rae. Aš tave pasimau. Nesupratau, ką tu pasakai. Kur tu esi? Žinau, galbūt. Addison Rae. Kur tu varai, taigi susiplainai? Ai, aš ten svarva, čia pas bernu. Jo, ką tu man? Nieko, pas bernu. Addison Rae, kai tu esi? Buvo hevis. Iš karto. Hei. Addison Rae. Matėt, nustylinau tokį kraždį. Čiau, stylinau. Bet kaip tu nepaėmėjai? Aš turiu 6 minus ir 1 lygą. Aš turiu 10 minus plus 8 lygų 6. Tavo matematika tai 10 iš 15. Jau 15 iš 10. Žmonas. Kaip aš tavo? Ką tu ten žyvi? Ai, ne, ne. Ne, norėjo. Paskutinis salmon box, man atrodo, yep, challenge is completed. You have been gained 10 kailais. Tenais gal heavy paliko, alio. Aš einu pažiūrėt. Nes Linus, aišku, nenori. Nes jis bazuką turi. Na, paliko. Viską ištuština. Vagys. Davai, džem pointus susijėmėm.
Tiesiog būk prie manęs ir viskas, o nebėgiuok į kitus namus. Aš bėgu į Frenzy Farm. Aš irgi. Žmogus. Tenais bėgantai. Ko aš čia buvo žmogus? Heavy turi, heavy turi, heavy turi. Varom į krūmus kažkur. Jo, varom į tuos gal. Jo, davai. Tik mes dar biškį geinant. Ehodai, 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 ehodai. Aš sakysiu ehodai, kol jis neparašys, gerai? Supratau. Ehodai, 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 ant, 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 ant namo, ant namo. Ant ten, ant namo yra. Ai, palau, ką aš noriu sakyti? Kaip, ne, ką, kažką kitką noriu sakyti. Pliam, aš toks turnas. Kaip su mergo mehodai? Čia man drąsinti už klausimus, bet ok. Bliamba. Ką tu šaudai? Nešoviu. Not me. Tai va. Kur dar žmonių yra? Jums sezoną reikia žiūrėti. Atsargiai, tu gantų namo nebūtų jie dar. Jūsų nieks nenusnaipins. Gal gali pažymėti nors? Ką pažymėt žmonės yra? Tu toks atsi... Ką tik, ką tik nuo namo iki ten dabėgo, tu tipo nematėjai jų? Ne. No way, dude. Headshotas! Headshotas! Kas čia yra su tais headshotais? Dabar žiūrėjom, mes nuo to vieno, ne, prasileisim. Spamink, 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 kalio. Oi, ne, nespamink geriau. Ir dar bazuką turi, o linis... Ai, ne, man laikina! Nemeluok, man žaisti tais, aš nenoriu mirus. Minus 3, 3. Sakiau, ką man tą bazuką galiai duoti, nu, bet jau ką padarys. Ne, tiesiog, nešaudyk, nešaudyk. Dabaig, dabaig trik, dabaig trik. Dabaigiau, dabaigiau, dabaigiau. Blemba. Dar snaipina kažkas. Gali, gal man bazuką, žinai, duot? Kur yra tas... launchpadas? Nu jau nugriovė kažkas atsargiai. Nedė... Nu ką... Čia tas vienas, man atrodo, čia yra. Čia... Lema, galėtų man tą bazuką duoti, nu bet... Im. Im, bėga, paim, bėga, man reikės jo. Im. Jis išėjo. O to? O, jeigu... Ten dar vienas bigas, alio. Na, men dar vienas bigas yra. Kur? Name, name, tam name, čia pas mūsų name. Jie fightina tenais. Dar vienas bigas. Tu amau neturėjai linį? Na. Va čia yra žiūrovams įdomiau žiūrėti negu pradžioj. Nes, pavyzdžiui, ar jie laimės, ar miras, kada mėjai, tikrai aš. O, ba, dai, bazukas, blem.
Galvau, koledžiam dar čestas. Man bazuko samų reikėtų, nes vieną teturiu grinai. Nu, nors vieną kilą paėmėjau ir dabaigiau. Bet jisai kardą paėmės gali. Einam toliau į zoną, alio, toliau į zoną einam. Jo, jo, su bazuko šaudo. Ačiū, ačiū. Lini, tu, mes, kas čia yra šitam game? Bet tik susikop, vis tiek. Tu irgi jam headshotą pataikiai? Bet jisai tokio, jis gero lūto turėjo, mes šiaip galėjom pasiimti lūtą. Jis tokį gero lūtą turėjo. Galim bandyti. Ba, aš jį bandojusiu paimti. Bet plemba nugriaut gali. Zona tai nesvarbu dabar. Atsargi, čia žmonės yra. Čia aš gydos. Gal čia tas, kur heavy turėjo? Ne! OMG, kaip aš turėjau mirti šitoj situacijai. Bet reakcija labai gera. Ne, nulinė, nemirk. Jis bazuk skulkų turėjo. Jeigu greuna mane, sakyk, jeigu greuna mane. Aha. Aš greplerį paimsiu, bazukos negul, paimčia mėlynas taktikalas yra. Ir skaras. Ir dar floperiai keturi. Tu turi kokią šildą, kokius tu šildus turi, alio? Šešis mini ir tris bigus. Tai aš floperius tada paimu, aš floperius paimu, kad turėtumėm ir gyvybių. Čia žmogus atsargiai. Ai ne, jie pabėgo. Glauka, jie kaip tik atsidarė tave šaudyt. Aš nenaudosiu, nes aš nenoriu naudoti, nes paskui mane pamatys ir pradės į mane šaudyti, nes aš turiu greplerį. Lemba. O, bazukos dar kulko. Aš pilną bazukos kulko turiu, gal gali paimti. Žmogus. Kaip čia ne, jis atsitupė. Kažkai šuo jūs atsitupė. Ne, ne šaukiai, jis sustos, jis sustos. Stok. Nu pats sakai, ne. O, nu, išaudysi dabar. What? Zona. Atsargiai. Oh my god, how to not shot. Nice, šiam points. Atsargiai. Jis už tūlikos lepės ar kažkur. Apačioj yra. Į zoną. Ne, Lini. Palagino tau. Oh my god, suspėmino gaidžiai. Pušina mane. Iš nugaros dar. Minus 3. Ne, galiu, pažiūrėk į mano gyvybės ir mane dar pušina jie. Atsargiai, tau už nugaros yra. Aš nieko negaliu pažiūrėti, nes aš blau esu. Tave visą šaudo, tave. Launchpadą gal turi, launchpadai. Mane irgi šaudo. Nebė... Ne, lip greičiau. Aš nau šildą, skrinai. Ten tave dvi timos šaudė. Tu dar visą šildą turėjusi ir atlaik. Aš ne zonui nemačiau. O, maga, aišku, profai kažkokie turi lendint čia būtinai. Greičiau. What? Aš negaliu. Čia šitas gaidys. Grinai šitas gaidys. Oh my god.
Nei lunchpedų, nei gydimas, nu tai... Jam dar suspermino gaidys. Kurva, bibys. Gaidys kaip kurva, bibys. Let's shoot him and let him let him boom, I'm a never man, boom, I'm a na-na-na-na-na-na-na. Bam, bam, boom, ba-da-ba-da-ba-da-boom. Ba-da-ba-da-boom, ba-da-ba-da-ba-da-boom. Ba-da-ba-da-ba-da-boom, ba-da-ba-da-ba-da-boom. What? Eik šiek gerai. Ba-da-ba-da-ba-da-boom. Kažkas. O kas yra? Man neleis? Ane. Yra, tai šiek. Tu galvoji, kad duobį darai. Nu gerai. Eik, su savo tais šilniais įspėjimais, pats gausi tai. Ne, ir jūs nemato, tai gerai. Kažką. Bara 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 bum, bara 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 bum, bara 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 bum bum. Turiu RPG, niekad nepanaudau, nu tai kam? Krenai, man. This game, this game, this game. Bara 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 bum, bara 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 bum. O rytoj tu žaidinsi, ne? Penktadienį reikia laukti eventas. Bet grinai tas netgi žymiai arčiau priskrido. Dvi teimas grinai ten leidžia. Kodėl ten visi tos obolius leidžias, aš nesuprantu. Ok, Linim. Ok. Supratau. Kodėl tu ten esi nusileidai? Pagin... Na... Alio. Ką rožin šitoj vėl lygins? Bada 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 bum, bada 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 bum. Piu. Piu, alio, kur tu ten leidės? What? Vatarėm. Vataka. Nu. Tu jokauji. What game, what game. Aš dabar turiu iki tenai zabėgti. Aišku, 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 aišku. Mmm, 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 mmm.
draugė. Niks rimtų nebežiūri, what the hell. Nebe streaming gal. Kas žiūrit streamą, ar nieks nebežiūrit? Stream klipų. Kur čia dabar, kas čia, kur ką? Kodėl tu sakai, kas čia, kur? Kodėl man atrodo, kad tik vienas viewers ir man atrodo, kad tik aš čia atėsiu? Because I'm the bot. Kur Linas, kas Linai buvo, žiūrėjant, palagino. Tik dabar? Ehodai, tai gal jeigu linsta prisijungti, gal ką nors palašinai? Aiškia, jeigu nori. Aš minus 36 esu per visą šitą dieną. This is my Kas liuks, tas liuks, žinot? Grinai, nai, nir ką veikt, eisim, mes duosiu ehodai. Au! Au! Jo, taip, zebim, taip, kas liuks, tas liuks. Ehodai, kas liuks, tas liuks. Ten žmonės. Ten profai. Ir dabar jie mane užpuls per ehodą. Nes ehodas pasakė mano location'ą. Jie tiek metų surenkas. Kaip į kokį... O jeigu aš šitoj padaryčiau, arba nežinau. Jeigu aš padaryčiau... Call of Duty, Warzone, norėtumėt pažiūrėt, kaip reik žaist kažkas. Alio, Call of Duty, Warzone. Multiplayer, galėčiau parodyt, kaip žaist, jeigu nesat žaist, arba matė. Oh, A norėtumėt aš jūsų klausę, aš nesuprantu, niek šiandien niek neatsaka. Supratau, nieks ten nieko nesakys. A, gavo vaikutis. Skanu tokį. Kas liuks, tas liuks. Mim review. Bet nieks nežiūrėtų to Call of Duty. Pam, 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 pam.
Ar tau patinka mėšlas? No, I'm not. Galvau, kad ten žmogus reikia savo būtų hečiuot sparės. Aš jums tai iš trijų streamų turėsiu išėdyti ant klipo, bro. Ai! Kaip nori. Bet tu edit... Bet ne tu editeris, tai tu gali needitinti. Ar tu? Ne, ne tu. Nu, jis yra editeris. A ne, Ehodai. Ehodas čia turi viską žinoti. Sono tai nepanimai. Jeigu išeditintum, būčiau žiauriai dėkingas, nes mums reikia nors vieno video. Jeigu šią savaitę, mums reikia šią savaitę nors vieno video. Nors vieno, bet kokio, nors ir minutė ilgumo. Taip, ne minutė, bet koks dvi minutės būtų gerai. Būtinai reikia. Nesvarbu, kas su editins, bet tiesiog. Nes man tai kažkaip neina editint. Kažkaip aš nemoku. Aš vas tik streamint labai gerai moku ir viskas. Bet editintai, ne. O, būtų gerai. Ehodai, nekvies, palauk, aš žaidžiu. Nors... Jeigu dabar aš mišiu per Ehodą kalbį. Ar ты сейчас трик перед А сейчас упа. Здравствуйте. Но. Антон. Костя, ладно, и боже, бишь нас про то. Кого нахер на главном гали лошадь? Ты ее деда, как ты нагали жена? Как что ее деда? Так, и роуста. Nerostas, tai... mes duos varysim ar areną, ką tu nori? Ką aš nuo areną gal bandom. Na, jeigu vėl reikės taip, kad Lins nežais, nu tai... Ginai, aš vien žaidžiu, ką tai ten dar, aš nežinojau, realiai. Blemba. Uhu, matėjo hodai, spėteitini mane. Jo, aš matau, streamą žiūriu. Aš vienam hečiotą pataikiu, bet atrevaivins. Sugrojau lančvelą? Nu, vaiką nesugrojau. Ha, bandė lančvelą pasiimti. O. Čia čia tą gerą pataikinu, va. Iš kur čia šaudo jos dar? Kodėl aš jau nematau? Bėgam. Tai pabandyk, Zabim. Let's go šiam points. Plius 30 šiandieną. Nors kas.
Na, hodai, kaip sekas? Puikiai. O, maga, nu būtinai, aš turiu ateit pas kažkokio žmogaus. Čia ne mano, what? Kaip aš nepastačiau? Kas čia per nes... Nu, ne, ne, negalim keikti. Merk, povelnių. Tulau. O, maga. Nu kaip tu... Nu mes nugriausiu, žinai. Pala, aš slau esu. Ko, Ahodai, nesakėjai? Nemačiau, aš... Nežiūrėjau. Skriausia, aišku. Jis... Kaip jie pataikė? What? Jie su bazuka man kažkaip spėjo pataikyt. Čia... Awesome, karočia. Ir aš dar no mats. Taip, greitai visus metus aš naudojau. Tiesiog magic. Zona, ne, miriau nuo zonos. Nu, leisk perit. Ne, nu, ar tu... Tipo, jis fūši. This game... Grinai, aš nežinau, ko po 5 daryt. Jis toks low buvo, bet pabėgo kiaušinis. Sad life, sad life. What you gonna do, what you gonna do when I'm in the world? Man boy, man boy, what? Nu, hodai, ar mokite žaisti? Taip. Kodėl jis įrašė Twitch streamą? Šiaip YouTube'as. Ar nori... Taip. Aš visus to polis pramėsins, neįkite jūs kakoti. Ar tu valgai mėšlus? Ar tu valgai mėšlus? Ar tu valgai mėšlus? Ar tu nevalgai, kas tau yra? Ar tu valgai, ar nevalgai? Klausimas čia yra. Neskeikiu. Koks yra? Nu, kur varom? Nu, koks, nežinau, ko nori.
Gird. Girdžiu, girdžiu, nu. O tai kur varo? Kur varo? Ką žinau, frenzi. Jeigu mirsime Hot Skills, by the way. Pie kiek points turiu ant arenos? Nul. Daugiau. Nu, 10. Daugiau. Gerai, 20. 300. 200, tai tu prais. 300. Ai. Nu, ai, augodai nemirgo. Mamai. Nu. O, supi. This game, man. Tu gaitis turėjo pistoletą, aš SMG. Visk. Aš turėjo SMGs. Ahodai, ahodai. Magai sakau, nemirk, nu. Mes pirmus nusileidino. Ai, ahodai, ahodai. Ai, ai. Ahodai. Nu greičiaugi, šiam nu, 5 sekundės. Nu palauk, neverk. Gal man reikia sustvarkyt? Kai eis 10, kai bus 10 sekundžių, tada eisiu. Jokauju. Nu, bet kaip nu, aš dabar turiu paravaiminti, kad... jeigu jis labai prosakiai yra? Jis ten kažkas bazuką ar ką ten turi? Ne, jis buvo pirmas lendino. Pistoletą jis turėjo. Tai proga lyra. Nagi čia nieko nėra, nu. Nieko nėra. Kad... Jokai išgersiu. Važiuok, man headshotą pataiks. Per tave. O tai klausimas yra, dėl ko ten tas ugnius? Ar aš tu čia per streamą, tu jūs aiškin kaip? Nu ne, nu gal nesimirti savo. Messenger, nu aš jums taip ilgai turiu aiškinti. Aš kažką norėjau su jums pakalbėti, bet užmiršau. Ką noriu sakyti aš. Kažką apie Discordą minėjau. Tai kad ten ta viena rolė, ne viena rolė kanalas yra vien tik jums, aš nežinau, jūs galite bet ką daryti. Susigalvokit tiesiog dalykų, tai ką jūs galite daryti, žinot. Bet ką susigalvokit, žinai. Gerai, penktadieniam trėdžiam į kelnes, va, sugalvojau. Penktas įspėjimas. Koks penktas? Jukau, ketvirtas įspėjimas, lieki laukan. Koks ketvirtas? Nulinis. Ten pampas yra, ten žmonės. Pataikė, ehudai, padėk, ehudai. Ehudai, padėk, prašau. Ateinu, nu. Oh my god, čia jie imtai status. Ne, what the fuck? What the fuck? Čia imboteriai yra, imboteriai. Rimtai. Knuokinu vieną. Atsargiai ateina midas. Midas ateina. Nežinau. Nu. Grinai, nu. O, du kartus mirė. Ką jis gėjo? Aš kažką padariau. Ką tu padarei? O kurime?
Ką tu sugebėjai padaryti? Kažką ne tą prispaulėjau. Reikia streamą išjungi. Kaip aš gavau 2 points, ar aš 2 kilus turėjau, ar kaip? Ką aš žinau? Kaip tu taip turi sugebėt? Einu kažką padaryti, kad... Kaip man jį sugražinti? Kaip sugražinti? Ne, zebium, sorry. 5 minutės, eik tu namu. Mačiau jau, kaip, ką padarė. Nieko aš nepadarėjau. Jo. Ką tu ten paspaudėjai, kokį? Kažką. Nereikiu Ahudui man tą moderatorių duot. Oma, kad man irgi 3 nuima. Ką tau padariau? Aš tau nieko nepadariau. Aš zebium netyčia. Point. Ja, kur varom? Nu, ką... Nu, tai gal jau varom keturą? Tamais, pavyzdžiui. Nu, gerai, varom. Regi. Jau aš... Bet tai čia per ehodą zebium, jeigu girdim. Jeigu girdim zebium, tai čia per ehodą. Per kam per mane? Čiu jisai lyvino. Fuck. Ei, dar žiūri Marijau, tai sorry. Jo, sorry. Bet čia ne aš kalts. Ehod, zehodas, įspėjimą rašyk jam. Jis yra tavo direktorius, jis tokias nesąmonės daro. Koks jis man direktorius, aš jo direktorius. Nu, tai aš ir sakau, kad tu esi jo direktorius. Čiūjant, jis nebežiūri išėjo. Nes galvoju, kad aš baninau šį, bet aš tiesiog tai matinau. O todėl Ehodai ir nereikia eikti. Jeigu išmiršant, nu botu. Ehodai, tu nusikeiki, aš netyčiai tai matinau. Ehodai, patiek, turr! Nu, aš neturiu su ginklu, kaip... Kaip tu gali neturėt ginklu? Vėl kur zoną, nu kaip taip nesįsaka? Paprastai. Sorry, aš atsiprašau. Marijau. Šiek tiek atsitėjimus. What the hell, kaip aš bėgo gerti? Man tau turėtų gal ir nes 5 minutės tą padariau netyčia. Nu, ne 5, bet taip yra. Akingas jau pas mūsų ar ne dar? Lyvina. Jo, čia per ehodą, by the way. Tu padėsi gal, ehodas dar nori, kad aš mirčiau. Nenužudyk! Kaip mes dabar čia atidarysim? Nu, reikia anksčiau sakyti. Nu, nenužudyk. Nužudys tavo specialiai. Jek ehodai parodys to vairę, teik. Žiūrėk, palauk, ne. Mačiau per streamą. Žiūrėk, tu nematėjai kaip daroms, pasitrauk. Matei? One heavy's. Aš double heavy turėsiu, žiūrėk. Duok man double heavy's. Aš minus laikau, duok man minus. Darysim double heavy, jeigu moki, jeigu nemoki, tai tu kiaušinis. Mok. Minus duodi. Neapsirštų to minio. Oh my god. Nepyk, daduška. Pa, rinio olija. Ehodai, tau dar patinka James Charles? Nepatinka man. Čia kažkas su tūliku. Žmogus pas mane su tūliku. Pas mane. Ar viršui? Viršui. Čia, būk. Du žmonės. Lemba. Minus 3, 6. Minus 7. Nemirk. Vienas laužinas. Gydykis. Gydykis. Įminė. Net. Ai, taigi man nei tau nereik. Bėgam greičiau į tualetą. Minus, tas vienas irgi naušildas. Ehodai, padėja greičiau. Ehodai. Mane tiek greičiai sustoja, ehodai, davai.
aš nu, turiu ataką. Į legendarį. Nesiseka baisiai. Oh my god, this game, tau reikėjo su taktikalu. This game. Visi pliusą, neįmė, buvo vien tik negrįbūs. Ar tu, hodį paperdį, hodį paperdį, hodį tu paperdį. Hodį tu, ne bezdėk. Rungačiu. Alo? Здравствуйте. No. Tau ilgi dar kingai? Jo. Tai varom duos, ahodai. Baidu, jis ne ahodas. Varom, labą dieną. Va. Ahodai. Paperdi. Kas šį yra? Ahodai patinka karves. Pienas. Štai grįžt vyrai ir moteris. Zebiumtis su toks pro. Tavį adminus paaukštint reik. O ehoda timeoutint 50 valandų. Ar pritarė ar ne, prašai greitį čiapą. Štai grįžt, by the way. No, vakalėlį, ko dabar leidamės vakato. Kodėl ir tave hodai vadino tuti? Ilga istorija. Aš čia prie... Kadangi stream, turbūt čia net daug vyvių ir ne, tik aš ir to. Tu aš jį man zabim. Kada tas nerius prisimtė, kas? Tada fruter. Koks aš to fruter? Kada daug žmonių prisijungo? O kam reikia? Ką aš nupaložiau greitai. Gerinai, tu greit prisijungsi, nes aš nuo challenge'us vykdyti. Kad dance'ą vieną gautumėm. Nežinai su to, hod. Aš irgi noriu vykdyti. Ne, mes su duo varysim. Juokauju, taigi negalim tai daryti. Jamba, nu eik tą persirinkti. Aišku, dabar neskemins. Tai skemins? Vat ar jūs skemink? Nu, kada čia galim skemint per... Nebent skimus. Skemint. Geinint? Ar jau geir ar vat? Nekalbėk, dėdai. Kutis, kiek kutis? O, mūgai, ahodai, patiek. Jis tau šildas, kmokinau. Na, ne, ahodai, nu.
Mirėm nuo botų. Ačiū, Jera. Mirėm. Mes abudu mirėm. Aš nuo botų, tu nuo mido. Ne, ne, midas jau buvo knokintas. Aš nu irgi nuo botų miriau. Da, žiūriu. Nuo botų mirėt? Jo. Ataukingai greitai. Kas tau negerai? Kas tau yra? Ui, Ehudas miršta. Reikiu redding. Ką tas durnas daro? Gali būt, kad aš negrįšiu. Greičiu redding. Neturiu laikus. Eik, tu savo, tai geru. Здравствуйте, люди. Эй, меня три. Пятенты бухажил. Прямо у нас. Aš į ką negrįžau dar. Ai, tu bratan. Bratan. Greičiau varom į salt. Bratan. Tai... Es. Apie gal. Bus įzvinas hotsą. Esa hotsbots, todėl įzvins. Jei už dabar degalinę nusileidu, paėmu ginti, dabar jis buvo. Ei, tu sa... Miriau, ehodai per tave, aišku. Irgi per tave. Na, aišku, aš visai per ehodą turiu mirti. Tik tai nemirk. Jau miršta, ateina vienas žmogus su legendary heavy pumpiu. Ką aš tu to tur padėjau? Aš einu į namą tenais. Tu tik nemirk. Ne, aš jam 7-5 padariau. Jis pampa man 100 lygiai padarė. Jis gyvov. Badvai, tu pažiūrėkit, kur ehodas. Badvai, iš ginklo neturėt. Kaip tu gali ginklo neturėt? Ir launchpadą, ką geriausia. Jis tave, mane šiek devinu. Tai aš šiek daudino? Jo. A, dabar turiu padaryti. Dar aišku, šitą namą žmogus. Įprasta. Aišku. Kam tai pusinį, ką tu darai? Duok, aš žmonių nebėt. Pakit man ginklą. Viršuoj gal ir. Yra, irgi. O? Pana, ginklas sako ginklą, duokim.
ežero čia, kodukai. Aš tiesiog geriau einu. Jo, zebimo šikstas, tą patį sakom. Pushing. Pushing, tiesiog su taktikalu, ne su pampu. Jo, jo, double pampus. Revaivinė. Revaivinė. Amo, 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 pasimk. Kur aš turiu? Revaivinė. Dar iš šoju. Kur aš turiu revaivinti, pažiūrėk čia. Pilna žmonių. Nesvarbu, gal kažką mokino, bėk. Knokino kažką, bėk, bėk, kažką knokino. Knokino vieną. Bėk. Aš... Ten vieną knokino, tu mane atrevaivint šiaip galėtų. Ten launchpadas šiaip tame name buvo. Čia žiūrėk launchpads yra. Kam tu dar vieną launchpad? Agents, agents. Mes dar gaidžės, senda. Ar kiek gaidžės, skrenta. Tad. Kaip jis jį toliau už tave nuskirdo? Turėjo. Kingai, tu greitai? Šilba turėjo. Kingai. Oh my god. Greičio reikia. Kaip nors. Legendary bazooka. Vėl, dėlmo, tu sautais bauguliai. Mes vėl per ahoną mirėm. Aš nieko nepadariau to. Mes vėl per ahoną mirėm. Šanai kur. Jie susikaupė, tu kalbė taip. Nieko nemanė priemonė. Eho, tas gaus pirmą įspėjimą, pirmą įspėjimą, bet švelnų. Ta. Ta. Labai švelnų. Ta. Gaus pirmą įspėjimą, sakau. O, na ką? Vėl. Vėl įspėjimą. Žinai, kodėl? Visok lenam čia vis. Nes tu žiauriai reiging. Šlaila lila. Aš nereidžiu. Jeigu zebim... Pažiūrėk kaip... Jeigu zebim video sukurtų žiauriai dėkingas, būčiau realiai. Nesako, atsaiškau. Tu pažiūrėk kaip nerius ir kaip aš neidžiu. Palygin. Pavyzdžiui, ahodas... Palygin kaip aš nereidžiu. Pavyzdžiui, ahodas jokių video nekuria, nu tai ką aš turiu padaryti. Nieko nepadansai. Dar reigina. Aš galvo... Tiesiog. Taigi sakėm, ne reidžint. Taigi nėra savo turi švelnų įspėjimą už tai, už reidžinimą ir keikimąsi. Jau gavo, liks. Minus kem 4. Minus šem 6. Jeigu aš dabar mirs. Na, ne, ahodai, ahodai. Galiu padėti. Laila, lila. Šlaila, vėlia. Na, kodai mes turim kuo daugiau kill paimti, kad galėtų kažkas iš streamo pingat. Tau minu reikia. Tau minu reikia. Minus 25, minus 25, minus 50 iš viso. Pušina. Čia lama. Bet nesvarbu, dabar reikia užpušinti šitus. Nu, tu ne manęs negriauk. Nu, tai tu žiai. Į apačiai, iki apačiai, gal apačioje. Į slow, į slow, į slow, į slow, to. Low, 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 low. O, magai, ne, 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 ne. Jis dar su šildu, omaga. Čia kažkokia Team Fresh buvo. Įdėk. Šlaila lila, ne, nesikeik. Aš vieną svariau du, ką tu padarėjai? Nieko. Aš grinai vieną beig mokinu. Šlaila lila. Dar čia... Ateina dar vienas, ateina dar vienas. Kreičiau, gydėkis tu.
Gydykis. Gydžio, na. Nebūt. Lama jama mūsų. Durnelė tu. Jo, vaikėlė. Negalima taip. Tu mūsų lama. Kaip aš nepataikiu, ego, tai puolam greičiau. Įslau, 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 įslau. Čia dar vienas. Aš irgi lau. Kaip tu jo, jo, pareina, pareina, pareina. Kažkaip mestiškai pasikėlė. Ne, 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 mirk, ne, mirk, ego, tai. Leis bėgai išgert, vaikeli, leis bėgai išgert, ačiū. O, suspėminau! Aš vienas žaidžiu, zebim, man pasi, kad aš vienas žaidžiu. Nes kaip pehodai mirei, pavyzdžiui, tu man paaiškink. Lietuviškai, ne angliškai. Lietuviškai? Nu, skelk, negirčiu. Pagaliau tam šatganą gavau! Pagaliau šatganą gavau! It's Wednesday, my dudes! Ana. Nu, tai aš laukiu paaiškinimu šiaip. A tai tebėra ta lama? Tai jau, aš metus turiu. Aš nužudžiau tos žmonės, kurie nusitylino mano lama. Nu, tai aš irgi sakau. Jo, galės. Bet tu pačioj pradžioj turi uždėti tą, kur... Intro, mūsų intro turi uždėt. Klano. Stream moments. Tik, ir dar kokia dainelė, bet kad nebūtų copyright'o, tokia bam bam bam, čikabram bam, prikrabam, pžakabram, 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 va tokia dainelė, žinai. Kaip manai, hodai, kažkas suprastų šitas dainelės prasme. Jo, jo. Ta, šlai la li la, smai la li la, kokie, tai vienas intro, tie yra ne du. Kaip tai intro? YouTube'ai, kur yra intro, tai tą intro reikia uždėt. YouTube'ai šitam channel yra intro, tai tą vieną reikia uždėt. Jeigu dar nesi, aišku, atsisvinsim, tai... A jie čia kažkas lūtino? Lūtino. Mums šį žoną ehodai. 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 Oh. Mums reikia kokią challenge'ą padaryti ir tipo visą tą challenge'ą išklipinti ir tada padaryti kitos savaitės video, norit? Taip. Bet kokį challenge'ą daryti ir turim laimėti? Aš dariau savo kanale Only Shotgun and Pistol Challenge. Rasą kartus paėmėjau antrą vietą. Tai galim daryti, bet tai... Zebium, žia, klausyks. Jeigu aš per streamą padaryčiau tą challenge'ą, tu iškirptum, jeigu tau eina, aišku. Visą tą dalyką. Nes dabar galėtumėm daryti, kai King'as joinit. Nu. Na, aišku, dar... jeigu galėtum, nes jeigu negalėtum, tai aš nežinau. Tai. Ir iš viso, jei tas streamas išsiseivins. A tu ten update'in, ar kas tau ten vyksta? Nes... Kingai. Aš kviečiu Tomą, bet jis... Skrendam, tegu skrendam. Nes jeigu mes dabar padarytume, mes kitos savaitės video turėtum. Nes tipo, mes turim ką nors galvoti, jeigu mes šiandien nieko nekelsim, nei vien... Nors streamai yra, nors streamai yra, va tas gerai. Čia kažkas buvo. Send photo. Čia mirė kažkas nuo botų, no way, no way. Jo, čia kažkas mirė nuo botų. Pau, pau, pau. Pau, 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 pau. Pau, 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 pau. Heavy sniper. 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 Čik, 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 pu, pu, pu. Aš nemačiau, ką tas zeb atsiuntė tenais. Pažiūrėkit messenger'į, tuoj. Nemirsiu gal.
Let's go! Tikrai pažiūrėt, ar tau eis editint, nes jeigu neis, nu tai... Nežinau, tada nežinau. Čia šaudas, kažkas suvenęs žvazuką. Ne botas, nes keitalioja weaponus greitai. Ahodai, ne botas. Ką jie ten daro? Pažiūrėk tenais! Knokinu vieną, knokinu vieną, tenais knokintas vienas. Čiūjų tas zeb... Lipk lėktuvą greičiau, arba aš vienas pats pušinu. Greičiau, ehodai. Ten lama dar, nu greičiau, ehodai. Ten atrevaivins ir pabėgs, kol tu atvarysi. Greičiau, lipk. Kur jie yra? Ir čia. Kur čia? Kur? Ai, kaip jie tenais atsirado? Ne, jau ten jie. Va, man už nugarą šaudo su vendas bazuką. Krūmose, krūmose. Krūmose. Jo. What? Taigi. Hei, čio ta pataikė man? Ačiū, bena, tiek, bena. Ne, ne ta. What the hell, nu, ego, dai. Krūmose yra, atsargiai. Minus 16 vienam. Minus 15, low. Minus, grinai. Minus šildai vienam. Knoklų vieną, knoklų vieną. Jis pabėgo, ne? Vienas pabėgo, vienas pabėgo. Jis ant namo gal. Yra vienas. Jis ant namo. Padėk, ehodai. Jis low. Jis low, nu ehodai. Ehodai, jis low. Nu pušim. Ne, kuriu matelo. Amaga. Ateik revaiving tada. Nu greičiau. Aš pasakysiu, jeigu ateina jisai. Spės, spės. Nes aš matyrėlau, vapši, ne. Jis eina savo timėtačių į revaiving, ar aš nedabai geru, dabai geru, nežinau. Heal gal turi? Turi, turi. Greičiau mesk. Mhm. Tai aš pažiūrėsiu. Ko esi savo timėto, neįnu revaivint? Ką tu alipi? Niek. Jis, alio, jis eina savo timėtą. Jis atrevaivino. A, man galės. Pušinam. Jo, jo. Lau, knoklo vieną. Man jau tokio. Nes, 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 gerai. Okay. Let's go. Daug man matyrėl. Daug man matyrėl. Pasimk. O. Tu atėjo ahodas. Tu met kitą panaudok. Ahodai. Atskrenda. Nu girdžiu, girdžiu. Ehodai. Kas ir tai? Kas ehodai? Čia kažkas skrendaliuoja. Ten knokintas. Kažkas iškrito iš lėktuvo. Dabaigiau. Žmonės. Lėktuvą pasiimti, vipanė. Nu, nors dabaigiau jo, tie ameitą. Po šito geimo neįsim editi, tipo neįsim to daryti, bet eisim challenge pa pirmą vykdyti. Pasui galėsim kokį challenge daryti ant video, kad būtų. Lip, greičiau, lip, greičiau. Nu, ehodai. Nu, lip. Ką? Kodėl čia raudona linija? Sveikas. Revaivinsi, ne? Nori revaivint? Mama. 9.
Kur jis yra? Yra. Kur jis? Nu pažiūrės, kur jis yra. Lūšės, lau. Slau lanko, dai, lau. Kiti keliaudai, bet tuo gyvybių. Ne, nespėsiu revivink, mane revivink, greičiau, aš toj mėsiu revivink. Nes aš nebespėsiu atsigydat. Man jau 8 gyvybės buvo, aš niekam nebūčiau spės. Ai, nu, namučio. Gerai, kad tu turėjai gyvulis, būtų rabuvę. Aš paimsiu pampą. Mhm. Ir dar aišku, greičiau, kur lėktuvas, iškart lėktuvą, kodai, kur tu bėgi? Kur... Oh my god. Būtum jau seniai atbėgęs, ne, nu greičiau, lip. Oh my god. Dar čia žmonės, aišku. Nu, aš tiek mažai gyvybę turiu. Turiu 6. Bet kitas, tau reik ar man reik, nežinau, bet aš neturiu minis, tai aš gydaus. Ai, ne, tu imk, tu man daug minis, greičiau. Nice, ačiū. Ten kažkas legendary. Man atrodo, skėtis. Sakiau. Greičiau, čia tie du yra. Teik. Echo, dai. Vieno. Kas veiks kingai, seniai matys. Tok man sniper kulko. Šauk iš nugaros. Jo, tok sniper kulko. Nu, šaudo. Į lėktuvą. O, ne, miram, mes miram. Aš lankštadą dedu. Padėjau lankštadą. Aišku, jie manęs spamint turi. Kodėl neįhodo? Magrinai, kodėl ne mane? Aš miriau. Nebent kur nors pasislėpsim. 6 žmonės. Tok man, sniper kulko nesmurt turi. Ai, palauk, ko tu neskai anksčiau. O, maga, jie mato mane. Targiai, šono. Eim, greičiau, bėgam. Oi, ant kalno. Nu, o, tai ką tu ten darai? Bėgam lūto paieškot. 33 gyvybės. Palauk, kingai, mums liko 5 žmonės. Gerai, palauk. Agi, žiūrėk, greitai. Paliekim dar. Duok tuos bandažus. Duokim bandažus. Kur čia tarminas? Kas daug? Bet kitas, let's go. Slipkis atskrindant. Tai sakau, kad tau gali būt, kad kažkaip kitaip neis. Gali būt, kad tau neis editin, žinai. What are you shooting? Ten lama ar kas? Ai, ne, ten ir dropas gal. Du vienas liko, tenais viršų yra vienas, ar ten ne? 150, 200. Gold trooperiai. Gold trooperiai 150 arba default. Jie lūta, jama gydo, salio.
My god. Čia nėra jokio gold rubber, šaudi, kia hodai. Pataikiau minus 29, einam kalną, užsimsim kalną. Nors jis ne zonai. Nes argi čia kažkur dar vienas žmogus gali būti. Kalna. Tegu gydos, tie gaidžiukai, žinai, mažiukai. O my god, dai pataikyti mažiukai. Mažiukai dar ir pataikyti. How is that not hit? Pas jūsų žmonių liko. Trys. Bazuką paleido, vaikučiai, mažiukai. Jo, trys. Atsargi, o, mugi mane grauna, mane grauna, mane grauna, mane grauna. Kas už nugaras, nieko nugaras nėra. Naimam, naimam. Sakau, botas jie. Tu pirmą kilą gavai. Dėl Luka. Tu pirmą kilą gavai, ne? Ai, antrą. Padėk man langi. Ir dropa šauk, ir dropa šauk. Norėjo launchpadintis, norėjo launchpadintis. Griovi. Griovi jums pedas. Aš jau man ir dropa, tu pasaugo. Greit, kad daryk aš paskirti. Jie zonai! Oh no! Pažiūrės, kaip jau žaidžiu. Ką tu padai? Headshotas, headshotas vienam, headshotas vienam, headshotas vienam. Na dabar aš jumis užspėmins ir ką jūs man? Eik, su taip... Dabar jau vienas biliko, galim ką nors paveikti realiai, bet aš nemanau, kad paeis. Ne, tiesiog dar ir normaliai. Mes tiesiog rinks lūtis, kaip tik zonai yra. Ahodai, trikšuotą, trikšuotą, vai. A, aš jau grauna. Grauna. Šiai galiu tave paskarminti su bazukom ir ką tu man. Jo, jo, statyk. Žiūrėk, visus metus gali šilios. Ne, ne, nu nepulk, ahodai. Palauk, sakau. Jis neturime, ai, turime. Aš tiesiog bandau jo visus metus iššiulioti. A. Ahodai, nemirk. Snaiperiais. Ahodai, nebijok tie, matai. Jis buvo. Ne, labai. Ne, nu ką jis daro? Ne, nu jis turi lanš pėdą gal, turi lanš pėdą. Turi lanš pėdą gal. Ne. Ne, turiu, ne, turiu. Vat, prusvalorokit launcher, aš nebėtų. Jis vas manęs nenušovė, ką tik. Jo, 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 jo. Mano jau skim. Jis užsiemė high ground, jis su high ground užsiemė. Atsargi bazuką gali naudoti su savo high groundu. Oh my god, kodėl aš... Kodėlis taip žemai turėjo padėtą launchpadą. Aš užėmėjau high groundą vėl, aš high groundą turiu vėl. Oh my god, gaidėlis. Kai, kiek jis dar metų, ką žinai, ir aš tiesiog... Ne, aš nenorėjau nukrist. Aš taip pat. Aha, tai būk viršui. Vos nedėjau.
Он. Нерс кречу. По квестке. Я вам назову на гарм. Лайк. Курсира. Чел. Курсира, вот-вот. Я че-че-че-че-че-че-че-че. Я. Magari negana turi. Ateik, pasukus kūgų gal iš kažko. Nes tu tik keturis. Magari, baigsis kada nors. Kada tu baigsis? Aš, karadžiai. Nais, nėra, kad tu toj prasirungsi, man tu pūro esi. Jis kaip tik prisijungė tą momentą, kai mes eisim challenge'us vykdyt. Nu. Challenge vykdom. Tai kokį challenge vykdom? Nu tai šokį gausim. A. Taigi mes ne tą challenge'ą dabar vykdysim, o kur tiesiog gali šokį gaut. Tokį. Tai kokių nori challenge'ų Izu, greičiau, nerijo. Nėra, kodėl tu... Nu, sitting out. Kodėl sitting out? Mes galėjom... Mes jis pavyktis, by the way. I would be thinking of the little days. To sitting out, boy. Okay. Žiūrėk, nėra į čatą, jeigu man aišku. What the hell? Nežinau, Linė ar prisijunknas. Mes keturėsim. Nebent noriu dar vieną ką nors pakviesti, bet jeigu nieko nepakviesat, aš tikrai neiškreityvau, nes aš nenoriu vėl 5 prieš... Oi, 2 prieš 3. Kas dar gero yra? Vyrtumėm vėl kokį kreityvą. Linė, tu esi dar čatą? Parašyk, jeigu esi čatą, Linė. Tai kokie šančiai yra? Nu, bet nerius yra, reik lyvint. O, man kad dar ne tą paspaudžiau. Lyvinkit visi, man eina lyvint. Ką aš paspaudžiau? Dabar galiu lyvinti. A, lyvinti? Nu, taip, lyvinti. Linijarasi čiote. O? Linas čia atėjo, nėra. Visi laiką uždėkit, nerus niekad neuždeda laiko. Aš uždėjau laiko. Mes, grinai, mes dabar norėjom daryti video šiandien, ne šiandien, rytoj, arba kažką šią savaitę. Ir ką darysim, kokį video? Aš, pavyzdžiui, koks shotgun only ar kažkas tokio. Ok, me like it. Jo. Bet jeigu tas zebium... Jeigu zebium, tipo, sueditintų, nes aš dabar noriu pažiūrėti, ar remainą editinti normaliai. Nes jeigu negalėtų, tai ką mums daryti tą video, nebent tas nuojus paeditintų. Nu, kažkai galim daryti. Aš kažkai irgi moku editinti, bet... Aš irgi, aš jo mani neapsimau. Ok, boomer, kažkai buvo. Visi unready, nes paskui manęs vėl neįleis. Kingi unready, nes paskui jūs vėl įeisite mečo, aš ne. Jo. Unready, kingai. Nu visi, 3, 1, 2. Linijai, kaip čia pasakius, mes keturės... Nebent galim padaryti video... Kaip jums vadinos, turiu minkit? Jo. Priminkit? Ta. Kaip tas vadinos? Kur turi... Ai, probantą nebent galim kokį video padaryti. Linė, jeigu nori. Jo, probantą. Okay. Bet mes vieną mečią sulošim, Linė, gerai. Jeigu mes vieną mečią, tada varom tą probantą. Gerai, vieną mečią ir tada probantą. Editins nojus. Turbūt, jeigu nelagins. O, beveik atsinti.
pataisyk. Hello, my name is Petro. It's not for my snacks. Hello, my name is Italian Mortimano. Miš, per daug panašumos ir ta pavanta na helmetį. Bet grinai kažkoks... Na, jeigu vieną hodas taip svers kaip kiekvieną dieną. Nerijau, bet kažkoks nesako grinai beveik visą laiką, tu gaunt shotguną. Nu, nu. Aš? Lyni, tu neįmai, tik mes pavanta eisim. Arba jeigu norit video, galim 3x3, bet nemanau. Galim. Ne, tai reikia, galim, reikia kuo nors įdomesnio, kad patiktų. Kokios jų įvairių, tik tais mes esam. Nu, tai supranti, mes galim maistą. Mes ne. Mes negalim, mums tiesiog galim padaryti vieną video normalų ir iškart galėsiu editinti normaliai. Kad nereikėtų jiems ten editinti 50 valandų. Nu, šokam, čia mums reik, čia mums reik, čia mums reik, čia mums reik, čia mums reik. Ne, palaukit, palaukit. Lendinam čia kažkur. Ai, ne, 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 čia kažkokius heads yra, mums reikia kažkokių heads. Ai, va, mums čia tokių heads reikia. Pašokinėt ar kažką, reikia grįžti. Jo, mums reikia pašokinėti. Man atrodo, ar bounce, kažkoks bounce yra, tai gal čia kaip koks batutas yra. Kaip jie visą šitą čia atvarė? Ar gerai, kai išėjus, kad mes pagirstinkis? Jo, jo, pabansiu, nuvarom į kitą vietą greičiau. O, kodėl aš neįvykdžiau, kad tipo... Ai, man reikia į kitą pusę! Pasiimkit penkis mane... Ale, ne, ne, reikia į ten tą pusę nuvaryti, yra vienas challenge'is aplankyti šitą vietą. Argi net šiuo yra. Žiūrėkit, čia eina viską nugriauti, vat. O, maga, neinau šokt, neinau šokt! Nemirkit, visi bėgam kartu, kingai. Vėl viskas įvykdžiau, vykdžiau, vykdžiau, vykdžiau. Dabar ant tos galvos arčiausiai yra. Kas ten mėgsta? Aš neįvykdžiau, man neįvykdžiau. Čia yra, nu išvykdai, va čia yra. Sugo ateit reikia ir viskas. O, ok. O, neįsimėgdžiau. Ne. Žiūrėkit, kaip arti yra tas, ta kita planeta, ar kaip ją vadinti, aš žinau. Ogi man neįsivykdo. Ai, tai nesvarbu, Ehodai. Ehodai, tai galim nesvarbu, jeigu jiems neįsivykdo. Išsivykdė, nu. Nu, išsivykdo, tiesiog nerodo, nes kitaip nesąmonės. Ehodai, ką tu padarėjai, kad tau išsivykdė? Tai man tiesiog užkrovė, nu. O, maga, aš metu nebeturiu, statykit kažkas. Tiesiog... O, mes dar penki darimą. Nu ką? Nu ką jis nugriuovė? O, maga, Ehodai. Čia kingas. Kingo tai nekaltinu, bet Ehodą kaltinu. Minus 17. Nu, čia Ehodas, aš irgi sakau. Tai nu ką? Ehodas čia ir kingą kaltina. Mes nematėme dabar. Tu kaip aš nepataikau? Greičiau paimkit metų, nes mums užlipti reikės. Jeigu gal kas turi, nes aš visus išnaudojau. Ir Ehodas nugriovė, aišku. Aš nieko nedarau. Gal eina kažkaip tiesiog prieiti ir tau išsivykdo misiją, palaukit. Ne, turiu užlipti ant viršaus. Ne. Kaip aš dabar turiu dostatyti? Nu, turiu penkis, Ehodai. Viskas, ateikit, ne, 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 ateikit. Ir čia šokit va taip, jo, jo, šokit va taip, viskas. Ehodai galėjo įsirinkti. Ir kur kitas? Čia, va, čia, čia. Čia yra valtis, kažkur ateikit. Taktikalas. Zebingas yra... Duokit man čestą.
You wanna die? Ne, ne, aš nenoriu, aš ten nenoriu. Man nepatinka, pamslipkit, vyrai. Vyrai. O greičiu, ego, tai tas vis laik ilgiausiai. Neko tik kitą kartą palėsim. Nebepriimsim. A ten tavo feisas yra, kur turi Linas? O jo. Aš ir galvoju, kodėl toks gėjiškas. Jokauju, net pajokauti negalim grinai. Čia eksplikuojate, gal spėsiu paimti, čia tas su laikmačiu. Jis toks tau, viskas prie omg, jis toks mažai buvo. Lipkit į valtį, greičiau vėl ehodas atsilieka, aišku. Kiek į valtis net bėga nuo ehodo. Ehodai, kas vairuoja? Aš noriu vairuot. Nu greičiau leisk vairuot ehodai. Tai lip. Tai lip pats dabar. My name is Papa Pig, this is Mama Pig and this is Daddy Pig. Tarač. Ne, taigi aš jau bandžiau. Šok, ne, aš nepataikiau, o kur? Oi, pataikiau, let's go. Ne, o jeigu aš tiesiog pašokčiau ir ją, palaukit, reikia pamėginti. For scientist. Science. Mums tik tais reikėtų jachtą, bet jachtą labai toli arba ant šito kalno reikėtų padensint. Mes grinai areną žaidėm ir aš užmiršau, kad reik padensint, bet buvom su Linu jachtui. Kas tu dar? Linė, tu žaisi, nežaisi. Bet tik keturi. Ai, tai čia penki lygi yra, čia yra paskutinis. Palaukit, o jeigu aš padaryčiau? Alio, žiūrėkit, ką aš padariau. What the? Lipkit į valtį greičiau, visi kartu. Let it go, let it go. Nanami, nori, nori, no. Let it go. Let it go. Aš driftinu su valtinu. Nu lip, lip, greičiau. Let it go, let it go. Kas yra tau liniai? Kas tas yra? A, Vriksas. Gal pažįstas Vriksas. Ten žmonės bouncina, ten žmonės bouncina. Ant viršaus žmogus yra, vyrai. A, būtų žmonės, ant du žmonės yra. Traukit. Antra, ne. Sargiai. Šitas lau, neriau. Tu pro. Kingai, tu nuždygis lau. Kingas pro. Bene, revaiving, Kingai, mane. Ma. Revaiving. Atsargiai. Revaiving. Nu, revaiving. Statyk revaiving, dabar revaiving. Aš nukreipsiu. Sok revaiving. O aš tiesiog turi išmėti. Ahodo nebūtinai revaivint, atsiminkit. Ahodo nebūtinai revaivint. Jo, aš irgi. Aš patinka, mane. Kingai. Nužudžiau vieną. Nu tiesiog revaivinkit bet ką. Reikia mums reikia bouncing. Nu super. Almin. Let it go. Per areną. Nu, žaidžiam specialiai. Išėjo ant su jais. Kas specialiai? Ne, specialiai. Varysim trys prieš tris. Nu kodėl, pavyzdžiui, ne probanto, 3v3? Jau ką įdomiau būtų probanto. Nu gerai, va. Gali duot fokusų, ar tu nori? Jo, imk, tu pro esi. Kingui viską duokit, jis pro yra, matėt, nušovė žmogų. Visi pritarė, ne, kad Kingas pro. Taip. Kas nepritartas geis? Ehods nepritarė. Nu, ehods nepritarė.
Aš pritariu. Ant ten pirštų sukryžiavęs laiko už nugaros. Alio, imkit kažkas bėga. Ne, aš nenoriu gerti, imkit kažkas jūs labai daug. Po man išgerti. Jo, Linui duokit. Jo. Linui duokit, taigi jis turi 10 kilų jau. Jisai visą lobį išsubė. Nu. Grinai, liko tik 29 žmonės, visus sušaudė. Iš kurių mes būsim dar sukaudę. O kol mes dar žaidom. Aš miniau vyrai, bet ačiū, kad buvote su manim. Atrevaivino. Vienas toks lau pas mane. Skaudės. Pas mane padėkit su bazuką. O, maga, nu padėk, echo, tai. Ar kažkas? Šimtas nokinau. Ką tu nokinai? Kas jie tapo? Nu, kingas čia visus. Ne, šaudė, davai. Minus, jis buvo šildas. Echo, tai. Ko tu stilni kingo kildus? O tu nepasitiki juo. Pas mane žmogus, aš labai lau, olio, padėkit, prašau. Kingai, tu pro, davai, padėk. Pažiūrėkime, man. Kur dar? Čia kažkas žmogus yra tame name, man atrodo. Čia! Kingai, nušau, Kingai! Leisiu Kingui paimti, Kingai varį. Jo, Kingai! Let's go! Nice. Zona! Zona, aš miręs. Pažiūrėkite mano gyvybės. Pažiūrėkite mano irgi. Bėk! Bėk! Nieko, ne. Ne, jūs naudokite žuvyčių, gal rasiu, aš turiu tą greplerį, man nesvarbu. Aš čia žuvyčių galiu ra... Vau. Aš jau buvo. Not me. Jau, galiu, aš grinai, nu... Ką aš jau su 7 gyvėm padarys, dvai... Į zūną turi valyti, jeigu jie visi bėga. Vagins. Aš paieškausiu, nėra žuvyčių, bėkit jūs, aš žuvyčių paieškausiu. Bėk, ja, klaudai. Nesvarbu, skimai, bėk. Bėkingai. Aš žuvyčių paieškausiu. Man lagina. Jas, žuvytas, nais. Nėra jums kieno žuvy... Na, jau pabėgai. Ne, tik ne kingą laikną žudo. Ne, kingai, tu bėk, tu pro, tu turi mumis išgelbėt, tu pro esi. Žudo. Nemirkit. Jūs bandykit atsigykit. Lipkit. Bėkit, vyrai, jūs, pro. Spauskit. Greičiau, spauskit. O, ne, čia dar tas yra užlaginęs. Čia launchpadas buvo. Čia launchpadas. Ant 0.1 sekundės miriau. Aišku, ehodas kaltas, ar ne? Liku man. Pasakykit, kad ehodas kaltas, aš pritariu. Ne, revaivink, bėk. Aš paimsiu kardus, nėra, bėk. Aš pats turiu veidrodžių, tu bėk. Taigi aš su grepleriu, man geriau yra. Kas ten buvo, neriu. A ne. Agi aš turiu bandage'ų aš turiu. Jo, ne, čia nėra launchpad'o. Aš irgi turiu. Aš kengiu tavo kardą, paimsiu, palauk. Paimk man skarą. Paimk man skarą, galvoju, aš tiek lūto turiu. O gal, ką žinau. Bėk. Oi, ne. Jo. Du launchpad'us turiu. Steam'e atrevaivinti. Aš toks miręs. Steam'e, tu nesvaik, tu... Aš miręs, esu vyrai. Nu, neskaičiau. Kam tu nepasimėjai sendriu? Nes aš miriau vis tiek. Dar ten žmonės.
tai, ai, tu atsigydinsi. Atsigydysi, aš ginklą neturiu. Ir dar žmonės šaudo švančiotas. Nešaudi, gaidį. Sorry, bet aš negaliu. O, ne. Man dar zona vėl. Bet kitas čia. Su šešom gyvybėm ir dar nauja zona toje ateis. Davai, kokio nors zylo, ne, baik. Nu pasitrauk. Bendžiai, ar ką nors. Tik ar tas bigas nieko nepadės. Žinau, aš netyčiai paėmiau. Kuba, ką bendžiai. Nu, what? Nu, neįmau. Dude, it's not okay. Ir dar zona, ir dar aš neskaro neturiu. Ir dar nesakyk, kad 5 damage'us daro. Tai su heavy šauk sieną ir bėg. Tai aš žeskarą gal noriu paimti ir dar įbėgą išgerti. Kad manęs taip lengvai nenušautų rauguliai. Jo, išausiu heavy. Ai, padutę daro, labai gerai, padutę daro. Ir gamer tu has been killed by zone. Arba all damage nebūtų patikėti. Ir ten džiai kokie profe dabar bus, ar ne? Nu, va. O, mažai dar snaipina kažką. Let it go. Mane tai žudyti, nes aš su grepleriu. Bet nieko negaliu padaryti, man reikia išgelbėti įmą. Nes aš vienas pats likau. Dar čia žmonės yra, sniego daug yra. Sarbuoks man už dugaras. Aš kiekvieną dieną. Aš gau, kad net revaivinau. Šimts per vienam. Knuokinau vieną. Pašigau. Čia pilna ginklų yra. Alio, čia pilna ginklų gerų yra, teikit. Kingui viską, Kingai tavo pampas, aš pamečiau bandage'us dėl tavo pampo tiesiog. Gerai, leidžiu mirti pasimčiu. Ahodai, nemirk. Nice. Nu, tenais, snaipina, tenais. Bazuka, ahodai, bazuka. Sakau, no way. Jūs juokauja turbūt. O ne. Bazuka, tu kaip jūs nebėgu. Sakau, bazuka, jie specialiai. O, mok. Lengviausias vienas. O, mok. Krinai bazuka linkiu ėjo. What the fuck? Ahodai. Galėjai. Oh my god, ahodai. Man nereikėjo revivin, ką aš dariau. Krinai, ble, baigtų. Yra prisijungęs von karma. Kodėl aš tik... What? Jūs įvykdėt visas misijas? Mane įsivykdėt. Jo. Mes nepabauncinom ant tos paskutinės galos, mes visus nužudėm, bet nepabauncinom. Dude. Aš pabauncinu. Ką tu pabauncinai, melagis atsirado? Reikia dar dancinti čia jachtui. Jachtui, dance. Tas buvo... Nu, mes nenorim 3 ant 3 varyt, nu. Kiek tau kartotai? Mes norim eit video daryt. Pabantam. Video rytoj arba ką nors įkelti, kad gal peržiūrėtų daug ir subų laikų būtų. Nu, supranti ar nesupranti, ar tau dar kažkaip paaiškinti reik? O,
Marozas atsiradoš. Nu, nu, tu galėsi nugelbti su vidės. Nu, tai ką, ką norit? Nu, sak, skelbkit, ką norit. Video ant prophanto. Nu, varom prophanto, vyrai ir moteris. Varom pro... Echo, tai pala, tu berniuks ar mergaitė, aš užmiršau. Mergaitė? Bet balsas kaip berniuko. Nu, na. Tai balsas kaip Čarlis. Mergaitės bit... Tai čia yra berniuko ir mergaitės bit... Gerai, čia pasirau, parašau nusitimą visi antimą. Jo. Alio, alio. Echodas, nusiskundimas. Tie visi nusiskundimai ant Echodo pareina. Keturi spėjimai. Penki, nes dar Echodas ant savęs. Ir dar šeši, nes visas YouTube channelis. Tai aštuončius. The Comediago. I don't know who's Margo is. Because you are boom, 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 boom. Bam, tikar, bam, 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 kas čia būtų rimtai, jeigu tai būtų, eik tu, na, būtų. Nežinau, kas būtų. Alha! Kas būtų, jeigu tu... ...parašė, kad tu gavai copyrightą. Alia. Nu, niekas nesuprato, supratau. Excellent life. Tai prop hunt varom. Šis žino hodas, kas yra copyrightas. Alio, bet rimtai, kas būtų, jeigu tu atsičiauti ir copyrightą gauni už dainos dainavimą? Kur? Ką? Nu, padarykit tokį mapą, bet ne tą, kur būdavo, nes jis kažkaip nesam ir... Susirandat mapą, aš tai grįšiu. Vyrai ir moteris. Kokį dželį tu jau sakėjai dželį? Ne. Tik nebūkit tų garsų, nes paskui bus rimtai copyrightas. Kodėl būn Kingas Leivino? Čia man atrodo per Echodą, aš jums atsakau. Jo. Kas per mane jūs užtisakė, mane viso nusipindins. Apsivirkė Echodukus, krajina dabar kaip mamytė. Kokio autobusų mane? Tai autobusas čia trein. Nu tai čia gal tie važiuoja, kaip vadinu. Radau vieną gerą mapą. Ko? Ten du ar devyni, aš nesuprantu. What map rada? Nu tai ką žaisim? Kiti, kiti, kiti. By the way, vėl Echodas taip. Taip daro. Echodui patinka dideli dėdė su dideliais dalykais. Bet, bet, alio, bet kai žaisim pro pantą, nekalbėkit nesąmonę, nes čia bus video. Nu tai aišku. Zdravstvite, čilavėku. Kūvans, vodku. Kas editina šitą video arba kažką daro, tai pirmo mečio... Ne editinkit, nes čia bus tik apmokymai. Kaip gal, kažkas sendin, kaip nesu, kaip negaliu. By the way, čia damage'ą jama. Šito vis tiek nefilmuojam. Cutleris number one, nefilmuojam šito. Bet čia jamas, kai tu pavyzdžiui pataikai sieną, tau nusiema damage'as. Wow. O, ne daryk. Eglinį dar. Nėra pažiūrėk, kur aš. Lemba, jūs kojytas. Ne, ne, ne. Alio, jeigu norit propą žaisti, reikia išsijungti kojytas, nes bus neįdomus video. Netur kojytą. Nu, bus rindai nesąmonę, aš išsijungsiu, nes bus nesąmonę video. Kur? Kas vadinasi?
Palaukit, nešaudykit, palaukit, neikit. Aš pats neberandu. Tai kaip tas vadinas vapšė? Palauk, neverkia, sako daina. Pats tai susirasiu. Tap the search, confirm a set, Tap language. Girdit jūs mane? Hello. What? Kur yra? Vibracija. Ai, va. Žiūrėkit, jums yra 1, 2, 3, 4, 5. 5 yra jums ir ką jums ten rodo? Eitingit settingus ir pačiam viršui 5. Nu, paspausk ant to. Ir pačioje yra enable foot controller. Apačioje. Nėra. Nu, tai čia nesamne, video tada bus. Paieškokit dar, galbūt žinot. Čia įmanom kažkaip pabėgti ar laiks? Ai, 5 minutės. Settingas asamblės ir tipo kiek? 1, 2, 3, 4, 5. 5, viršui 5. Žemai, atsimėlė, nu davai. Gerai, tai kodėl jis nusipradė? Nežinau, greičiau. Man nerodo inventory. Vapšia. Jo. Sakau, kai skojytas mato, nu grinai neįdomu žaist. Nu, aš nemok išsijungti, nėra. Kas? Nėra. Tas ančiukas, duai, jis ančiukas tiesiog nušauti greičiau. Net tu vandenį pataikyk, žinai. Tas trečias, nuo galo trečias. O, magartu, nu netas! Aš ne ančiukas, te sakiau, tas violetinis trečias. Ne. Pats esi. Čia haidėn šitas. Ne flamingas, o tie mėlė. Grinai neįdomu bus žaisti tiesiog čia. Gal kokių turit kitų minčių? Nu, stovėk. Na, gerai. Tai yra starting, greitai va gal. Ui, ne, aš 5 gyvybių nusėmėjau, nes pataikiau į sieną netyčio. Varyt zombars iš tiesiog. Galim, ir gal kokių klipų iš mano, žinai, gausim. Arba galim, žinai, suklastuoti, kad tipo netyčia 360 headshotą pataikau, žinai. Ar nėra, mes turim šitą laimėt. Gerai, jis jau editin. Čia yra Linas. Kaip tu kaž... What? Kaip tu pradai? Linas jau bėga. Uai! Linas jau bėga. Nėra tų 10 gyvių. Ehodai, pasakyk, kur tu esi, kad mes galėtume meit. Ne, bet rimtai. Jeigu Ehodas pasakys nesąmonę, jis bus gėjus. Žiūrėkit, jeigu Zūna laimi, tai jis Ehodas geras žmogus. O jeigu Zūna pralaimi, Ehodas blogas žmogus. Bet nenužudyk specialiai Zūną, Eho, tai kuris tu esi, pasakyk, jeigu nori būti geras žmogus. Aš? Nu. Išeik į lauką. Kas? Ai, išėjai į lauką? Eho, tai ar išėjai į lauką? Jis atėjai. Ne pat. Eho, tas blogas, vis tiek Eho, tas blogas. Let's go. Good game. Einam zonvarsus, headshotus, triple shotus padaryt.
Nes mums reikia į ateitį daryti klipus. Ne, šitus darom tada. Kokius norit? Desert gal norit? Redvus su blue galim varyt. Gal tenais kokių gerų. Gal tenais galim kokių gerų, žinot, gaut. Kur, mes patros varysim skuodą, nes išėjo žemaitis kažkur. Kur aš pavaškėjau? Nerėk, dėduška. Dėduška. O čia su dėduška. Palaukit, aš einu nepradėkit, aš einu pasimtų sainių, kad būtų švarus video. Nors galim, dabar pažaidžiam normaliai, tipo prasižaidžiam dabar. Kingai mes pro esam, mes turim laimėti. Ne, kas negalim smoke. Kas naudoja, tai nežinau, kas yra, nu tiesiog durmė. Nu ko tu šaudai, mes dar nepasakėm. A, neriušo, tuoj kai pradės savo buildų statyt. Nu sakiau, taip ir buvo, aš tą ir sakiau. Ale pas mane yra. Kingai, patiek pas mane yra. Kingai, tu protų turi namėštą. Aš paėmiau ministą. Ehodas, low. Kvodinu, dabai iš karto. Nes jums reikia kuo daugiau filo. Aš netyčia minius išmečiau. Jo, mačiau. Ar gali? Kingai, tu protų turi visus. Nušauti. Kingai, tu protų turi namėštą. Oi, sorry. Bet svarbu, kad Kingas daugiausiai damage padarė. Tai hard mode. Kokinau, dabar tikė. Ahodas bando dabaigti, nors savo gyvybę irgi rizikuoja. Jisai gydo. Ką gydo, aš pats gydau save. Pa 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 ra ra ra. When I popped up, then you go game it just a little bit of... Ai čia, galvau, kad tu čia Kingai. Aš gal, aliu, revivins. Kingai, dabai, tu ai, Kingai, tu pro. Nice, Kingai, tu pro. Revivins, Kingai. Greičiau, Kingai, mes pro turim, mes pro esam. Tenais kur pažymėjau. Ahoda slow, tai mes galėsime ahoda labai lengvai nušaut. Bėk. Žinosim, kad minus yra laukas gerai. Nu, nice, aš dėl. Nice, Kingai. Tan, tan, tarararan. Vanai pop. Nice, Kingai, what? Sakau, negalim smoke'u, nu. Kas naudoja? Aš low. Kingai, aš low. Nerus irgi low, nerus low. Kingai, atėnu pas save. Mes laimim tik dėl Kingo. Mes nereizime, mes tiesiog žaidėm šitą game ir viskas. Spemama. Aš galvau. Linai. Mes per...
Pronunci. Nu uitați să dați like, pimpa la vietoi pompa. Nice, Zebe, nice, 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 nice. Taigi čia tik prasimokymai tau sakiau. Pas mane kinai vienas mirė. Nestatyk visą. O, magnininė. Va, davai, kurie esat, sakykit, kurie esat. Kingai, Kingas tris kilus turi. Pro ir mažiau už mane mirimų. Čia tiek pribuldinta, čia nieko nebeina, reikės resetinti, nes čia tiek buldu, kad nebeina. Reikas, buldu. Buldu. Kas maukino, nu rimtai. Ką jūs darot? Atravavim Kingą. Jok, tu atsigydik, atsigydik, atsigydik. Aš nieko nematau. Tiet su merkai žiūri. Trevaivina, trevaivina. Būk čia, būk čia, būk čia, būk čia. Atsargi, atsargi. Minus šimts. Abūdų. Du kilai. Ne, nemačiau. Ko tu nematėjai filmą? Heldai, esu matęs filmą, jei sako, ne. Ačiū. Kur Kinga yra, kur yra? Rodžiu to. Bandai mane su pikaksu? -110! Vaikų, by the way. Au, yra. Nori prasimės prie mano draugo? O, aš netyčia. Nu, Lenai, nu. Va, todėl jie negalime samdžiams nuoduoti, nes jie tik spam ir viskas. Viskas. Čia Lenai spėjo. Nu, vien tik aš ir spam. Nu, Lenai, nu. Kui tu tokiai? Nu, jisai. Oi, spam. Mama, ga, jūs baigsit spamint. Ehoda, aš čia daugiausiai spamina. Suimkia, tai ir spamina. Ir spamina. Kas rūka naudoja? Linas, vaišku, kas daugiau. Už, o, maga, ai, respektu, o, paspaučiau. Galvojot, ne Linas, aišku, Linas, ansi čia dabar nesąmonės daro. Aš daug mokinu. Supro, esi. Ai, tu mirėjai, tai kurioj vietoj einam greičiau? Čia kažkas. Kodėl nečia, kur daug buildų? Ehoda, stovai, ehoda, stovai. O. Ate. Kaidys, spėminti. Ne, spėminu. Ja, ne, spėminu. Čia, kad aš taip sakau. Aš sakau. Norės, aš nesu, jeigu taip video rimtai bus ir... Man nesibaigė, mau, ahodai, man emau nesibaigė. Ai, džiugau, kad kilas atėjau. Tam reikia Deadpool užsidėt. Alo, alo, alo. Pemina, toksik, Linas yra toksik. Linas toksik yra. Nu, nepykia, dėdas, nu, mes čia tik žaidžiam. Nu, magana. Pats va mirė ir ką tu man. Čia, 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 čia. Jis yra.
linui, niekas nerūpi, linai tau. Niekas tau nepadeda. Jūs taip pykit, dėdės čekingas, viską daro. Čia tai gražu. Po tavim yra, po tavim yra. Kingai, davai! Nu du ant vien, jūs nepulkit Kingo taip, nu? Nais, Kingai, dabai. Nais! O, Kingo. Nu, Kingai. Linas vėl reidžina. Aš? Linas, nes atsai taip susireidžina, kad net smaukus pradeda mėtyt. Nu, kam taip reidžint? Prasidėjai. Aš nieko nematau. Nu čia Lina kaltė. Kingo pasi... Ateina. Echo the slow, Kingai. Nice, dabai. Agi, prie raudonų, prie raudonų. Dabai, Kingai. Atsargiai. Nu nepavyko, šiandien. Tai statys, reikia tu statyti, turi. Nes jei tu nestatyti, tai ką tu darai? Tau būtinai statyti reikia. Savo tai smaukai žaidžiant. Nu ką, kas jums yra? Grinai, kažkokie daunai esam. Pats nenori, kad mes pusamdžiai lošėm pat lošėm. Ne, nu bet kodėl smaukus reik mėtėt? Pat nervuočiau. Jo, tiesiog tu labai daug susinervinu. Ateina. Nežinau, kaip mes dviesią laimėm, va. Dabai. Slow. Ne, aš irgi low. Ne, aš ne low. Laikas buvo spėmės. What the fuck? Ne low, Almas. Ne. Aš atbėgau. Bėk, aš čia lauktas. Ratatata. Nu kas, nu nereidžim tu taip. Nu kaip tu turi tokiais video nufilmuot. A čia yra draug. Padaus tokį. Au, jisai My god. Nu, minės, netiečiau, nužudžiau. Aš jau, aš jau sužinau. Aš ateinu, atsargiai.
Kur aš inga, esu man paaiškink, kur aš? O, 31 vyrai. O, maga. Kingai. Žiak, kingai, žinai kur mes einam? Pa, kingai, žiak kur mes, žinai kur einam? Kingai. O mes čia einam, žiak čia einam. Va čia einam, jo, jo, va čia einam, jo, jo. Nu čia einam. Atsargiai, atsargiai, būt tiek, kad... Šitylį mes per aukštyjimą. Ne, o kuriuo mes esam raudoni ar... Mes mėlį nesam. Nu, vyksta. Jo, jo, jie raudonu. Kodas prie durų, yra prie durų. Eikis tiesiog su dranais. Irgi. Dabar čia išsikala pasta. Nu vėl, Linus, su tai smaukai. Pitai vyti. Davai. Pamėlė, nu, pagaliau tą reidžerį nusudam. Lau! What the fuck? Spamėlė. Oh, my God. Echo, the slow guy, give me nice! The slow king game! Nu, Lina, ką tu darai, nu? Reik, aš niekad nesuprantu. Ai, mes laimė, mes, alio, kingai, mes galim būt, mes laimė, mes galim būt, ateik, mes visą galim būt, mes laimė. Čia duris, jo, čia ateik, čia duris yra, ateik, jo, jo. Tu ties, eik, duris yra, va. Tiesiog būna, mes laimė, mes galim ir pakenkam. Tu žmona daugiau kilų turi, what? Nežinau, kaip aš keuriai per... Aš keuriai kažkaip per hodą nušojau. Ir ant toj vietoj. Ant ką čia būtų. Nice. Kas neįdomu yra, kai grinai kempinas iš toj vietoj. Ką mes turim padaryti, kad mes kempinam jūsų smaukais? Mes kempinam jūsų smaukais, tas pats. Nuokino vaizdūną. Nemėgtumėt gronkį, ne mes ne... Mes nepaėtumėt. Nieko čia nėra, kam tu spėminė. Ne, nes kemping, jie mėtų, smaukus tu kemping, jie mėtų skaupus, smaukus. Nu nemėtų, o... Jo, nemėtum, aš tik atsispoinau, nieko nematau, kur eit. Sako. Dar jie nokino. Žūna lau, kingai, nestovėk vietoj. Kokį nuvę, kodai? Nu vėl, slėmės čiamai. Eina lauk, nesimėjau. Nu kažkaip jau nesisak. Mums nesisak. Alio, pasiimkit smok ir mėtikit. Jo, gerai. Aš basmokas. Kingai pasimk smokus, sakė. Paulinai tavo taktis. Aš storiai supratau. Dė manęs. Nekink, dėl to aš nepakaliu. Aš žinau, kur jį yra.
Tiesiog mėtik, jei, tiesiog nustodams, mėtik. Aš mėtik, aš negaliu pajudėti. Aš nesuprantu, kas kur yra. Ir dabar nebaigau. Aš nematau, palau. Labai lau. Suspėminu, suspėminu. Net nuotas. Oh my god. Dabai, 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 dabai. Poddarai. Ne, gal aš jau mūsų pasie. Gali būti. Jau, nebūjau. Nu, žiūrėjau. Tyri būkų. Pataikiau. Minus 20. Minus... Kas ką taip suspėminau? Kažkurį taip suspėminau aš. Mes paimėm, viską galim lyvint, karo kodos skaičiai. Aš palauksiu, pabaigti. Kaip tu gali baigti geimą? Nu, nebent endint jo. Bet mes kilų kiek neturim. Oi, savo, kiam 7. Healing. Tingi, staminkį šitą dievą. Stai.
Nice, let's go. Nu, bet yra vėl, Lina, žiūrėk, tuoj pradės smaukus, metai, žiūrėk. Davai, davai, gydį, gydį, kažką, gydį, gydį. Ai. What? Resetai, nu, bet tai ką, kokius zonvarsus galėjot? Nu, tai gerai. Tiesiog filmuojam video, tiesiog filmuojam video. Nu, bet jei, tai nefilmuojam, o iš streamų iškirps. O, iš streamų. Tai padarykit. Jo, jo, zonars, aš tai grįšiu. Geriau zonars. Varom desert. O, desert. Sintoj padarykit. Vai, greičiau, bet koks padarykit. Tai. Ei, tu nakia, padarykit, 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 desert zone wars, jo varm, ne varm, desert, aš netos padarykit. Ja, ooo. Dabar po pirmą laiką įbės. O, jo, tau rytoj leist, tau ir dabar leist. A, visi esu? Kur? Ne. Zona. Nu, paskai, tai kokias, tai tipo, viens ant visų, viens ant visų, viens ant vien, kaip čia pasakyti? Visi, tiesiog. Atskirai. Gerai, tyliai, būkit, pradedam. Kaip gyvenims jau? Tyliai. Normalis. Kur tiesa, aš atvėl skobą pataikyčiau, kas čia vaikščia prie mais. Venai pop. Venai pop. Taigiu. Jūs į mane nešaudykit, aš bandau čia. Čia gerų. Tingai, leik tiesiog nuo skopo. Aš nuo skopo norėjau. Nu, davai nuo skopo, žiūrėk kokį gražų pataik, žiūrėk. What? Atsiradau. Nu, Kingas vėl hakina. Jis atsirado, sakė, tai čia nesąmonė bus. Varom visi, gal trūk. Ne, nu, ne, nu, ką, ne. Kamas, kamas. Kingi nesąmonės, taim žaisti, kad tu atsirandi šiaip.
Ir neįdomu, bus dar. Čia tai tikrai įsteigstamas skopas gražus. Ką aš čia snaipinu? Dalinas irgi atsiranda. Galėjau pataikyt. Būtų toks geras buvęs klipas. Ja. Nu, matau, kad... Kaip aš jums ką nors pataikysiu, Karinai? Dvaivo, kad nėriau gražių skaupą, nes aš tavęs pekautim. Dvai, nėriau kokį gerą rašo. Nu, skaupą nėriau. Linus, taip jie žino, kad aš net nebėl kalba. Nice, nėra nice. Kas čia? Su pikeksu šiaip greičiau būtų, bet... Ingai, tu mirsi, tu... Ai, mums vis tiek endint reikia nesakingas, sendinkit, kas galit. Aš galiu. Nope. Ai, ne. Kas startino, tas gali. Aš nustartinu. Nu tai leiskit gingų laimėti, nes atulinė responinės, ar ne? Nes Linas irgi responinas. Esmės nesuprantu, kam aš šiandien pasakyti. Tiesiog, kad šiandien, nu, bando, nu, skopas, ar ką? Tai tu pradėjai gamerį. Nu, bet kai spektytin, tu negali ant gamint. Nu, jeigu dabar bus, tai nežinau. Kas yra tu laginiu vėl? Vien tik nauskaupus. Nu, bet jeigu tu gauni, pavyzdžiui, huntingą, tau žymiai lengviau yra nauskaupo pataikyti. Ar... Kad čia apie manęs nauskaupinti? Tikrai nauskaupina, sako. Bam! Taip ar tai buvo nauskaupas? Run up. Bam, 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 bam. Boom. Boom. Jūs dėl tai parto kokį gerą, žinai. Tai matyk, vodų. Kingai mes nauskaupus darom, o nesuskaupais. Eina savo! Kodėl mane visi? Never. What's never? What's the race?
Pats darai. Kaip čia nehitas, džiūt, va? Nu, aš atsipu, grunant taip gerai galiu aš eiti. Geri, nušau. Kuri? Nesau. Durniau. Vėl nauskaupus žadau. Jo. Nemišo pirštas. Mes Tokia reakcija. What? Kingu, tai iš vis nepasisekė, nes jis žiūrė turi. Taigi, Kingai, kitą snaiperį pasiimk. Kitą snaiperį, Kingai, pasiimk. Arba būdų gali turėt. Oho, Kingai. Nice. Va čia Kingo editus galime išeditinti. Kingo šotus tiksliau. Alo. Na. Aš nebegaliu žaisti. Tai gerai. Ate, Kingai. Ate, Kingai. Vėl Semi. Kodėl aš negaunu brandų? Ar visi vienas kopų brandų? Bet kodėl aš negaunu huntingo, pavyzdžiui? Kirnai dar kartą Semis.
ačiū. Bet davai. Nebent jeigu kažkas skrenda, tada... Alio, jeigu kažkas skrenda, tada bandykit pataikyti, nes gali irgi būti šotas geras, kai kažkas skrenda. Pabandysiu. Tik nenugriaukit, alio. Kur kažkas yra? Headshotas! Headshotas! No scope headshotas gavo. Šitą klipinti reikėtų. Aš grinai no scope headshotą gavau. Aš sakau... Oh my god! Oi, mami! Kas turi bouncerius, jis turi bouncerius galite naudoti? Davai, pabandai. Aš pridėsiu. Jeigu Nerius nebūtų pajudėjęs. Grinai šau ten, kuris ir ne... pajudė. Oh my god. Man. Kitos visiek gauna. What the hell? Eina šitas kaip... O, man aš mirsiu nuzons. Vai, nieko nestatom. Vai, ne, nestatom. 7-8? Nu, arba tą galima, aš. Dude, what the hell? Double pataikiu. That's a nice death. Jo, tas gerba. Aš nežinau, aš tau headshotą pataikiu, bet tą nežinau. Bet vis tiek pataikiau gerą su bounceriu. Blama, ką aš darau? Palauk, ai, bet... Alio, kas turės kitą geimą? Oi, tu turi gerai. Aš žinau, kaip tu gali su... Blama, kodėl aš šaudai bounceriu? Aš gal nešaudai su bounceriu. Bo, o... Amaga. Šiaip ilgai. Let's go. Nice. Jei kas bounceris, bandykite eiti bounceris ir trišotinti. Aš žinau, kaip mes su launchpadais galim, bet nežinau, kažkas. Aš irgi žinau. Aš tiesiog pasiimsiu. Reinams gal. Ai, ta, turiu bouncerius. Aš tiesiog... Žiūrėkite, ateikit prie to launchpad'o. Jeigu eis prie šitą iš jūs padarytas. Aš bouncerius turiu. Ai, tai daug. Aš turiu bouncerius. Man reikia... Man reikia net ši... Šaudi, nu. Nu, aš ne į tave, tai šaudau, kas tu yra? Nu, tas... Jo, eis, eina. Mano launchpad'as eina. Patraukit, man šitai nereikia. Niekada nebuvo. Tik turit kažkas stovėt priekyje. Vos. Ir ką dabar daryt? Vo, tiklink. Ai, supratau. Bet būkit nors vienas priekyje. Ne! Oh my god, taip mums buvo. Jo! Jamba, pamestinau šiandien. Dūj. Kas? Ai, galau, kas sugrojo. Lipam dar vieną kartą. Ai, jūkis.
Let's go, Hodei, tau minus 100. Du kartai iš eilės paėjo, du kartai iš eilės. Nu ir visimės? Ne, aš jau. Pataikėt, bet neužsiskaitė. Kas jūs pataikė, bet neužsiskaitė? Tai ką tu man šiandien skaitė? Minus 100, let's go. Kągi tai tu pradėjai nuo 6, ne? Kas aš, jo? Tarbūt. Tai maždaug, prieš ne 4 valandų skaitimas gavo. Grinai. Nice. Su galėtų koks klipus išseivinti iš čia ir viskas. Rytoj reikės su kažkuo eit challenge'us daryt, pavyzdžiui, Grey Only ar kažką. Kad tipo būtų įdomiai žiūrėti jam. Aš vėl einu tą padaryt. Lema, man tiesiog kur... Eikit prie lunchpado padaryt tą dalyką, nes aš man neduoda nei bouncer, nei. 360 Lauk, nėra, aš padarysiu, lauk. Nežudyk mane. Gali dabar, ai ne, per didelis. Anus gal ir ne per didelis. Baigim. Nesimuškit. Kas varo? O, kaip tik nugrė. Davai, aš stoju, davai. Ne, kažkai stovėkit, man reikia lipint. Skrido. Davai, vien stovėkit. Kas stovė? Pala, aš stovė. Kas stovė? Mi, aš išbėjau, net iš esu heavy. Tenais kažkur yra dar vienas, alio. Greičiau. Čia yra dar vienas lunchpadas, greičiau, alio. Čiau, ending. Greičiau, dvai kažkas stovėkit. Nes aš noriu klipint. Ant streamą. Stovi. Palauk. Kur tu esi? Stovės nematau šiaip. Ne, žudykit mano. Stovės, žudykit. Tiesiog galim ir zonai, bet jeigu nors galim ir ne zonai. Va, greitai. Dar vieną kartą, greičiu, dar vieną kartą. Pastovėkit aš dar vieną kartą. Vieną kartą, palauk. Širgi. Klaus buvo. Na, aš mirsiu, nuvant. Kas bouncerus turit? Kaip čia? Okay. Nu nestatykit, ką yra? Nu nebent iš to, jo. Kažkam pataikiau! Let's go, nice. Davai, ką nors spektytit, ką nors gyčiu spektytit. Davai, Echodai, tu turi ką nors padaryt, aš tave spektytum. Echodai, ką tu darai? Eik savo. Haikiu! Jeigu aš būčiau Lina spektaklį.
Nu jau tu dar žiūri streamą? Nu jau, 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 nu jau. Jeigu girdi, parašyk į komentarus. Aš nemanau, kai įsižiūrėjau. Ne, ant tai rašė, ant galės streaminti, ant... Tai žitai čia jau nestreaminsiu, nes... Streaminsiu. Kiek čia dar kelias? Kokius keturis daugiau minučių pažais varysiu šiuo. Tai jūs šaudot ar nešaudot? Viskas, ehodas mirė. Aš mirštu. Bėk, ehodai, bėk, ehodai. 15 gyvybėjom. Nu ką tu, ehodai, darai? Ne, 10. Ja, mirgi 10 ir dar plus 5 šildai. Viskas, teikis. Ne. Kam tu sugriovėjai? Penkias gyvybės, ką jis parodė? Jam penkias gyvybės? Nu penkias gyvybės. Davai, kažkas stovėkit afk ir tada... Dabar normalus, davai, greičiau, stovėkit kažkas afk. Nebuvo geras. Aš tiesiog... Semi, gal kas turėt huntingą? Ne. Nu. Nes panaudočiau huntingas man geriau būtų prie... Alo, ateik čia. Kas čia yra prie manęs? Nu. Aš šaudu į orą. Ne. Vos neužlipau. Pam. Nugrioviu. Alo, greičiau, kol turim laiko. Nugriaukit mums, oi, sorry, mums užlipt reikės. Nu, tu pas pasimaišė ir aš kals. Aš pastrauk, aš pastatysiu. Greičiaus. Nu, pastačiau jau. Duok, ehodai, huntingą. Neturiu. Duok. Specialiai. Kažas sprogo. Ehodai, žiūrėk, lauk, ehodai. Ehodai, žiūrėk, ehodai. Sorry, ehodai, netyčia. Taip šia. Abadok šildą man. Pats natur. Visi be šildų esam. Ar aš čia vienas dosiu, mane kažkas girdi? Girdžiu. Pataikiau. Turėt gal šildo kažkas? Ne. Kaip tu? Kur tie du yra? Snaiperių dvikovos. Toks lau nesigydai. Aš ne... Matei... Kas čia buvo, aš ne... Ok. Aš po pirmą su pikeksu nužydžiau, paskui pašokau headshotą pataikiau. Ja. What? Huntingas pagaliau! Man jau atsibrodo. Kas? Heavy's. Aš pirmą kartą šitam žaidime heavy... Anti-huntingą gal. Dabar galim bandyti. Nu kas ten šaudo su ginklais? Aišku. Tu kurius, nugriauki tos laiptus, nieko nesimato. Viso nieko, grinai nesimato. Nugriauk laiptus, kad matytus kažkas nors. Nes aš, žinai, žmogaus nematau su tais laiptais.
Nu, Ehodai, stovėk vietoj, šau. Nu, gerai. Pam. Pašoku, grinai. Nu, ką jisai daro? Nu, grinai. Nu, jeigu tai, tu pasitraukiai. Cibodot, kas metė impulsą? Nu, kas, aišku. Aš neturiu, aš klingerius turiu, aš klingerius turiu. Tai tad nerijus. O kas yra? Kas balanserius turit? Aš. Tai statyk. Vienas drebskis balanserius. Vos ant trepo neužlipau. Tau taip ir reik. Jis jau... Kas spektėtino? Niekas nespektėtino. Eik savo, jeigu streamą, pavyzdžiui, būtumėt žiūrėję. A, maga, nu kodėl? Aš tokį headshotą pataikiau. Kur, kas linai buvo jau su reidžino, karinai? Reidžino. Nu, pataik. Ne, Enojau, aš čia nestreaminsiu, turiu toj streaminsiu. Aš irgi varau šiau. Ne, ne, varyk dar kelius sulošiam, du ar vieną. Gerai, iki pabaigos. Kiek liko raundai? Jeigu leis. Ką žinau, kelias dabar. Dar du, davai, žaidžiam, nėra, tu dėl žaisiu mums tos du games. O, vėl huntingas, davai, laimim šitą. Laimim, sakau. Da. Turim šitą, jau turim gerų klipų. Planšpelą turiu? Ai, ne. Nu gerai, davai, aš pasilės. Davai. Pala, dar kartą, po du kartus davai. Pala, po du kartus, po du kartus. Gerai, tu iki greičiau, greičiau, bėg. Gerai, šauk. Nu, dar kartą, grįžčiau, aš nešoviu. Nesvarbu, man eilė bus. Jokavio, tau, greičiau tik tais biškai. Dar kartą, greičiau, dar kartą, bėg, greičiau. Bėg, nu. Spausk, ne, bėg. Gerai, aš varu. Nu. Greičiau. Nu, spaudžiu. O, magad per tuolį, bai, biškai, arčiau atėk. Ko tu į mane už... Ai, gerai. Gerai, bėgam į zoną, greičiau. Žiūrėk, palauk, biškai, palauk, ne, palauk. Palauk, ką darai? O, ko aš padariau? No! O? Iki galo, Ehodai, iki galo, davai, pažaidžiam, normaliai. Okei, davai. Turim pabaigštą. Bet kiek mes jau klipų turim? Nu, jeigu suedytins kažkas, nes čia 5 valandų kažkur streamas. Kaip tau suedytins kažkas? Nu, jo. Nu, bet tai easy, tiesiog visą priekiną ištrinį ir galą paliek ir viskas. Kai mes pradėjom klėti, va, tenais paliek. Kur tu esi, aš nematau. Tu huntingą turi? Nu, aš prie pat buvau. A, tu huntingą turi? Tu eik stovėk, aš pastatysiu. Ne. Nu eik stovėk, aš pastatysiu. Greičiau, eko, tai eik. Greičiau. Pataikiau, nice. Im mėnesą išgerą. Aga. Štoriu. Tai gerai, kad namirtum. Nu lipk. Gerai, lip greičiau, bėg! Kaip, gerai, bėg greičiau, ehodai.
Greičiau! Dar kartą biškio, tu būsiu toliau, nes tu kažkaip... Oi. Pia, kehodai, greičiau! Gerai, aš varau dabar. Kehodai. Čiūr, spausk. Greičiau. Nu, nereik. Prie proklyną. Palauk. Dvai, šauk. Skopinu tu. Ne, skopinę bijau. Turi gal koks bouncerus? Nu. Kodėl kai atsitūpus, tipo, tau kulka bėgti? Tipo, nejudėti irgi turi. Nes aš nežiūrėjau, tu per arti prie jį. Davai, varom su šitais. Ką te? Ką? Su skaupu rašo skaupet. Rašo skaupet. No scoped. Rašo skaupet. Sko rašo, davai paskutin dar. Nori gal paprastą dabar? Davai, bet. Jo, paprastą. Davai. Šitą klipinsim. Šitą, jeigu kažkas editina, šitą turite mest visą šitą geimą last. Gerai, tyliai būk. Mes šitą geimą mes. Girdi mane. Nesakiau, kad šaudyt galim. Dava, duok gydymas, vėlė. Duodi gydymusi. Turi. Tuoj. O, gerai, tuoj. Pasitrauk, kad neapskenutum šio. O, koks gersnus koks būtų. Nu. Nu, skaupi, žinai. Nu, eko, tai... Man gal išknisai. Padėsi smirdėt. Pam, pam, parararam, pam. Nega. Kiek tau gyvybė buvo? 10. Let's go, go, gerai. Let's go. Gerai, streamas. Aš jau turiu varyti. Ne, jokau. Aš varau dar pavaja, jiems aprodysiu. Vis tiek reikia. Gerai, streamas, davai, aš išvarau. Davai, ate, ponas akiniuoti. Dėdė. Taip. Nieko, davai. Čiūkra, blam, aš taip pavarkau. Dun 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 dun.
Gerai, streamas.